tavim Urbietis sveikinasi. Noriu su tavim pasidalinti ypatingų savo atradimų, tai yra Alliansim bendruomenė, kurioje realiai žmonės gali tobulėti tokiose srityse kaip santykiuose, finansuose, emocijose, dvasingume. Ir realiai tai yra mano geriausia rekomendacija tau ir tiesiog negaišdamas tavo laiko noriu, kad pasižiūrėtum dabar šitą video ir apsispręstum, ko tu iš tikrųjų nori savo gyvenime. Jeigu nori savęs geriausios versijos, ateik čia. Sąmoningai. Taip, arba taip, realiai 100%. Bet yra aišku ir kitokių, tu stipresnių, kai ten iš kūnų išeina ir panašiai, vaizdžiai. 100%. Nu ir va, ir, nes aš labai stipriai dabar ant tų dvasinių dalykų pajęs, nes nu, man tas labai įdomu. Aš... Na dabar tas ir banga labai dėlė. Tai va, banga, tai va, labai gerai, žinok, aš sakyčiau, tai čia viską išjungiu. Ta prasme, pati banga, tai tenai... Dabar truputį reikia taip tame, kaip sakyti, dėmesiu gal, nes mano draugai veda ten viską ir panašiai. Aha. Tai tenka susidurti dažniau, nes bet ir taip, ir pats įdomėdavau, sėdavau praktikas ir panašiai, bet gal nebūdavau tiek susijęs, kad padėtum organizuoti, rinkti, tarp tiek daug žmonių, žinai, tu būtų visokių, kas veda ten ir panašiai. Aha. Tai įdomu, bet irgi, kaip sakyti, pats tas... Dvasingumas. Kaip aš įsivaizduoju ir kaip dabar suprantu, kad visoks etapas planės, kad yra realybėje, ta prasme, galima ten visokius dalykus, žinai, išmėginti, su, tarkim, ten medžiagos, kurios tą protą tokutį pakeičia ir panašiai, bet... Taip. Bet galima tiesiog per realius darbus, ta prasme, iš širdies, kaip tu savo veiklą užsienį. Gerai. Kai tu su tavais santykius susitvarkai, su artimais žmonėms, su draugais, ta prasme, prie valstybės savo prisidėlė to viso. Tai manau, čia yra tas toksai tikras dvasingumas, nes tas ėjimas čia, aš užsiemu ten tokia praktika, ten tie vardai, kai žmonės susirašo ten Facebook'e, čia tai kažkia šanti ar nušiltas jis ten daugumą dedas, nu, tai man tas nėra, kaip sakyti, priimtina visiškai aišku, bet jei žmonės tai daro ne iš blogos paskato, žinai, norėdami kitiem padėti, o ne iš to ego, tai... Ne, tai aplamai yra su tom, žinai, praktikom, kad žmonės, nu, kaip varnelė užsienio, kad aš nuėjau į tokią praktiką ir taip toliau. Nu, va, tas ir yra. Nors aš dabar irgi be galo daug visko išbandinėjau, taip toliau, bet išbandinėjau iš tos prizmės, kad žinočiau, kas iš kurio man yra priimtina, o kas ne. Ten, pavyzdžiui, vieniems, ten, pavyzdžiui, nu, kaip aš pavyzdžiui, ten turiu psichodelinius tam tikrus tripus ir taip toliau, man galbūt ten labai gerai rašėjai, nu, tas būsenas, kitam žmogui pasakys, nu, nieko, man per sunku, man neišeina. Ten kitą meditaciją nepatiks, bet patiks ten kažkokie kvepavimo, tam tikri pratimai ir taip toliau. Išmėginti reikia viską, visur atsirinkti, kas... Taip, nes nu, man nepatinka, kai vienas pabandos ir sako, o čia ta vienintelė tiesa yra ir taip toliau. Nu, tai yra nelabai, kaip pasakyti, nėra labai sąmoninga, nes tu nesugebi kito žmogaus priimti ir tu esi atseit tas asmuo, kuris aš žinau ir tu esi tas nevykėlis, kuris esi pašonė. Bet, nu ne, iš tikrųjų... Tiesiog taip sutinku, kad reikia turėti su laiku, susiformuoti savo tam tikrą stiprią nuomonę, mokėti argumentuoti, kodėl taip yra, bet tikrai yra tokių žmonių, kurie nu, neturi realiai argumentų, nu realiai. Pas mane realiai, kai prasidėjo visas tas gal ėjimas, atsadai, pažinimas, tai iš tikrųjų realiai tas tokį mytybą pakeičiau. Mm-hmm. Ir iki tol negalvojau iš tikrųjų, kad čia ta mytyba neturėjo jokių stereotipų, negalvojau, kad užsimsiu... kad kitiems žmonėms padėsiu pereit, kad aktyvizmų užsimsiu. Tiesiog neutraliai žiūrėjau, bet tada galvojau, reikia draugų po artimo aplinko, ir ypač vienas geras draugas aktyvus, kuris susportavo ir gerai atrodė. Ir sako, jis tada vegetariškai dar maitinas, ir aš galvoju, ok, jis taip atrodo, tai čia nėra perdžiūvę ar kažkas energingai ir viskas ok.
Ir tada priklausiau kaip tokiam judėjimui, ten internete visokius challenge'us vykdėm, kai ten bėgiojimu, tarkim, šaltą dušą, ir tada buvo, kad mėsos galvoju, atsisakysiu 21 dieną ir pabandžiau ir nebuvo sunku iš tikrųjų. Bet nėra trūkumų. Pavyzdžiui, aš pasivėjau, kad pas kai kurios žmonės su ta mėsa, tai jiems pradžioje tokios lomkės prasideda. Tikrai taip, iš klientų girdžiu šitą, kad noris. Ypač tas yra toks psichologinis prisirišimas prie formos, žinai, to skonio, kad tu pjauti turi viską, tas kraujas. Taip. Aišku, vyram, žinai, gali būti ir tas mėgdžiotojų instinktas ir panašiai, bet kiek dabar tų dabartinių tų pačių vyrų eitų patys ten galėtų ir susimedžiotų savo gyvūną, tai... Nemanau, aišku, ten žvejoti visai, kas, nu, kitaip, galėtų daugumą, bet ten nušauti ir ten eitų medžioti, nu, tai daugumą atkristų ir taptų tais priešingai, žinai. Va, čia yra ta vieta iš tikrųjų, nu, realiai, ar tu galėtum naiti ten su kokiu vilkus ar meškas, sakau, nu, come on. Nes kaip prekybos centre einame, net aš pats nesusimastydau daugumą žmonių, net nesusimasto, kad jie yra užsakovai, realiai, kaip sakyt, nužudimo to viso proceso, tos pramonės rėmimo. Nes tiesiog tu perki viskas gražiai supakuota, ten kažkia ar pieno pakelio karvutė nupiešta, kur gražiai gaunasi. Ir tokį vaizdą bendrą sudaro, arba ten mėsos, ten visokie pavadinimai, kad ten vaikam nevatinka, ten kažkokie kepsniukai, dar kažkas. Ir tu į tavo čia viskas ok, ir nepagalvoji, kas plačiau už viso to slypi. Aišku, kaip pradedi namėtis ir tada, nu, pasidaro, o, čia taip, nuo manęs buvo slepiama, bet dabar tas žinios labai lengvai prieinamos. Taip. Internete, knygose, socialiniai medijai. Taip, aš šiek tiek galbūt iš savo, žinai, pusės papasakosiu, kaip pas mane įvyko tas, tikriausiai per šitą podcastą sužinau žmonės, kad iš tikrųjų toks esu, kuris nevalgo mėsos. Ir... Ne, dar iš tikrųjų nesu sakęs, va, 36 podcastas ir aš dar nesu sakęs niekada. Galbūt, bet esmė, kad pas mane toks labai įdomus kelias link šito buvo. Aš kažkaip prie tais metais sumašiau, kad man reikia... Ne, ne tai buvo, vis dėlto buvo, kad aš perskaičiau knygą Ultra žmogus, man greičiau. Ai, taip, staričiau. Taip, žinai, kur jisai, nu, ten kosmonautas, Delenkoks. Ir jisai... Pats podcastas. Taip, taip. Taip, taip, taip. Ir aš kažkaip su juo, nu, jo knygą perskaičiau ir taip skaitau ir man su kiekvienu skyriu aš galvoju, turim tai, ta prasme, tu visiškas veganas ir tu tą darai, ką išdarinėjai ir tau jokių jėgų tenais netrūksta, nemiršti, nesilpsti ir taip toliau. Ir tada aš dar prieš tai sumašiau eiti 100 km tiesiog. Ir, kur čia? Trenkturė čia yra, kur dažniausiai Klaipėdoj ten būna tas jau didysis renginys tenais, 5000 dalyvių. Tai, ir aš galvoju, pirmas kartas niekada daug nežygėjęs, davai 100 km, didžiausia distancija varom. Nu ir aš kažkaip variau, man žinai, ant vegan mitybos tenais pradėjau, susižiūrėjau, kaip ką reikia. Nes aš pats, kaip buvęs profesionalus sportininkas, aš, pavyzdžiui, aš seniau ir mitybą savo, aš net ten ir savo mitybos visokius planus darydavau, mane draugai ten klausdavo, kaip ką daryti. Taip, taip, tai pas mane buvo kažkada laikotarpis, kai aš valgydavau po 8 kartus per dieną, ten suskirstyta, nešiesi ten į mokyklą ar kažkur dėžutės ar į miestą, valgai autobusė pagal laiką ir taip toliau, jeigu ir nėra jokio pasiteisinimo. Ir taip gausiu, sakau, daug išbandęs aš tų mitybų, tam tikrų planų, viskas. Davai reikia niekada veganiškos mitybos, kaip čia pasakyti. Nesu bandęs ir pasibandžiau taip. Ir taip šiek tiek buvau nustebęs, nes labiausiai nustebino tai energijos pliūpsniai, nes organizmas, nes nu ką, mėsa toksikuoja šiaip iš tikrųjų ir jinai ta, taip ilgai virškinasi. Taip, bet man tada tokia tam tikra problema atsirado, kad man iš tikrųjų pradėjo dažniau pūsti pilvą, vien dėl to, nes aš angliavandenį labai daug pradėdavo valgyti. Čia irgi dauguma žmonių pradžiai ypač susidarė. Taip. Nu ir aš tada ką padariau, aš pradėjau, nu, nerealiais kiekis valgyti daržovę iš tikrųjų, nes, nu, pastebėjau, kad tam tikras toks dalykas. Ir šiaip aš susidūriau, manau, dauguma susidūrė šitoje mityboje, tai yra tas toks, ką man valgyti. Nu ir tikrai buvo, taip. Aš pats praėjau, arba pasidarai patiekalus, atrodo, ten kropos, kažkas daržovės, bet skonio nėra, kažkaip sauso, dar kažkas, taip. Tas gali pradžiai atbaigyti į tokį atvejį, ką žmonėm patarčiau, tai nuėti tas... Didėjštosne miestuose Vilniuje, Kaune, į tas visokias kavinės, restoranus, tiesiog išmėginta racioną pamatyti. Taip. Ta pačiam veganų festivalį sudalyvauti technikose,
Arba, aišku, turint draugų pas juos, jį parašyti, pagaminti, dar kažką receptų atrasti. Taip, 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 nu ir aš kažkaip pradėdavau. Man kas buvo atradimas, tai tiesiog aš maistą pradžiai, kai nelabai žinau tų receptų, tai gardindavau prieskoniais. Iš tikrųjų, man tas toks, žinai, buvo, nu, reikia gal prieskoniukų kažkur, tai visokie prieskoniai, na, vis bandai kažkur receptų susigaudyti, paskui ten ir visokių saldumynų prisižiūri, kaip pasidaryti skanių ir taip toliau. Nu ir gavosi taip, kad aš pradėjau žygį eiti ir aš praėjau ir pas mane ten kosminiai buvo, aišku, rezultatai. Ir dėl to, nu, nežinau, ar tai, taip, tai mytyba kažkiek įtakoja, bet esmė, kad aš noriu pasakyti, kad... Taip, bet realiai esmė, kad tu 100 km nueini ant mitybos, kur visi sako, kad tu esi silpnas ir ta prasme, tau reikia mes... Kažką, tai... Jo, nu ta prasme, visi galvoja, iš senovės yra paėmė, kad realiai vyras, tai yra, turi meso žmogus, kuris jo galiai iš tenais ateina. Taip, bet hebra, jeigu jūs pasidomėsit šiaip biologija arba žmogus tenais vidiniais dalykais, kad realiai mes gaunam energiją iš angliavandenio, ne iš baltymų, o mėsa tai yra baltymai ir iš kur ta jėga ateina, nu realiai baltymai nėra... Kokie pasauliniai atletai pereina, tas pats ten Messi, taip. Irvingas, tas taip. Patrick Bauerman, taip. Galiūnas, daugumas tų Leon Williams. Taip, pritais metais Vegfeste buvo tas juododis. Taip, aš, Corinne, jo, aš savo nuotrauką neturiu, tai kosmosas ateina, raumenų kalnas. Ir... Kaip jis kalbėjom, atvarai sakė, kai kas gali netikėti, aš tikiu, rodysi visą tą savo progresą. Tai va, taip galima pasiekti, aišku, genetika kažkiek ir dar juododžiam, kad taip, bet taip. Yra baltodžių, kurie puikiai perina Lietuvoje, net yra jau Tadas Jonkus, kovotojas, kuris irgi propaguoja šitą mitybą. Ir ar jam trūksta kažko tiem žmonėm, ar jam nusilpia, kaip tik pereina daugumą, dėl to nes yra atsistatymas greitesnis, dėl gaunamų tų mikromedžiagų ir žmonės ilgalaikiai perspektyvai nori apsisaugoti nuo tų chroninių ligų, taip. Sportininkai taip pat ir jie domisi tendencijomis, naujovėmis ir mokslas taip ir pažįsta visas asociacijos, kad... Ne, tai taip, aš taip puikiai ir suprantu ir tos pačius sportininkus ir žmonės, ar visme, nu, realiai, kodėl yra pereinama ant to, nes, ar visme, nu, tavo kūnas įsivalo, realiai tavo kūnas pajaučia visiškai kitokias galimybės, nes kaip tu nesisunkus, tavo kūnas yra laisvas. Nu, realiai, pagalvokim, vakare tenais, kai minčių visokių prisikaupė sunku, galvoja sunku kažką dirbti, o turi tie atsikli, kaip viskas išsivalė ir tu gali vėl, dėl to ir yra naktis, kad atsistatytum, bam, vėl pradedi ir taip toliau. Tai lygiai tas pats yra ir su veganiška mityba. Nu ir taip gavosi, kad aš praėjau tą žygį. Nu ir pas mane vis tiek įvyko kažkoks lūžis, kad aš vis retkarčiais suvalgydavau tos mėsos. Net ir dabar realiai yra toks tam tikras laikotarpis, kai ten jau visiškai nėra, nu jau yra tokia situacija, kad nu turi bent kažką užvalgyti, nu tai ten gabaliuką kokį, bet jau ir net šito nebeleidžiu, nes tiesiog man kažkaip... Nėra smagu. Dar jaučiu kvapą, nes vištienos ten kvapą su prieskoniais. Tikrai yra skanu. Taip. Ir aš iš viso aš nematau, iš tikrųjų, žiūrovai, klausytojai, kas žiūri ar klauso, tai realiai, nu, čia nėra kažkoks propagavimas šito podcast'o ir taip toliau. Ta prasme, tai yra tiesiog mano, tavo ten pasirinkimas ar kažkano kito, ką daryti. Aš nesmerkiu tų, kurie valgo realiai ten mėsą, nes irgi yra cool ir ta prasme, jie gyvena normaliai ir funkcionuoja, bet yra ir kita, ta kaip pasakyt, pusė, kur augalai yra tam tikrų, kaip pasakyt, produktų, su kuriais irgi puikiai gali funkcionuoti. Tiesiog, vat, aš norėčiau, kad žmonės turėtų tokį lankstesnį mąstymą, kai realiai, kad tu gali puikiai funkcionuoti ir su mėsa, ir be jos. O ne taip, kaip dabar yra visuomenėms stereotipai, kur tik tais mėsa ir tu būsi stiprus. Tas dar kilis yra su ta mėsa, kad protein verčiasi, kad pirmas ir būdavo ta visa propaganda jo su tais visais baltymais. Seniau tas visas marketingas vyko su pieno produktais, su mėsa, tau reikia šitų baltymų, ten tarkim iš kultūrizmo atėkas, kad kilogramui, ten 2 gramai, baltymų ar dar daugiau, nu čia yra visiškai absurdas ir mitas ir organizmas nuo tų didelių kiekių toksikuojas ir po to iš to baltymų nepasisavina ir riebalus viskas eina su žmogui ištenka nesportuojančiam iš viso iki 1 gramo baltymo per kilogramą. Taip. Sportuojančiam 1,5, bet tikrai ten nedu, aišku, ten profesionaliem gali 1,5 galbūt. Bet tokių milžiniškų kiekių tikrai nereikia. Ne, tai čia yra kažkoks kosmosas. Aš esu skaitęs tyrimų, kai Rusijos kultūristai ruošiasi varžyboms, jau katina visiškai iš bulkingo ir ta prasme, jie su 1 gramu, kilogramu ir realiai ruošiasi varžybiniai formai. Nu tai, hebra, aš dabar, kai esu jau ir tas visas mitybas praėjęs ir šiaip esu pamendravęs su nu, N sportininku ir kai man sako, nu, va čia auginimo periodų, va čia ten 2, 3, 4, tenais jau ryškinimus, tai iš vis ten kosmosas, kad,
Nu, bet hebra, ta prasme, yra tam tikras kiekis, kiek organizmas gali pasisavinti. 30 gramų pasisavina nedaugiau, ten jie tu valgysi milžiniškai, ten kokių 200 gramų, ar krūtinėlės dar kažkam tu nepasisavins nedaug. Tai va, ir man tas toks, nu, keistas dalykas iš žmonių, kad nėra edukacijos iš tikrųjų. Tai vat viskas turi realiai prasidėti nuo valstybės politikos, kas dabar truputį pradeda vykti, kas, pavyzdžiui, mokyklose prasidėjo, kad tą jų mytybą nuo rudens girdėjai, tikriausiai kaip keičia tos valgiaraščius, kad taip, daugiau augalinių produktų, ten tų visokių cukrų atsisakė, perdirbtų ir ten tą vaikai sukilo, maištavo, ir aišku, tą padarė pradžiai valgiaraštį tokį, kad tiesiog patekinu sudėti produktai ir skonio jokio realiai nėra. Tai va. Ir vaikai nieko nevalgė ten, ir aš iš brolių girdėjau, iš kitų tam pažįstamų vaikų, ar tų brolių, kad sako, nu kas čia per maistas, jiem atrodo fuinės, kad nu turi, nes jis tiek vaikui būti ir patiekta tas visas, gali būti kažkiek ne mėsos varlietukai, tarkim, pakepti iš kažkokių ten avindžių ir nerko, bet turi būti gražiai patiekta ir tą skonį jam padaryti, nes kitaip jam tiesiog atmetimas bus ir jie nevalgys ir per pertraukas tenais pirkti greito maisto kažkokio. Čia šiek tiek yra, aš savo tokią nuomonę išreikšiu, kad aš manau, kad vat kai, tarkim, žmogus valgo daug nesveiko maisto taip toliau ir ateina toks laikotarpis, kaip, pavyzdžiui, pradeda sveikai maitintis. Ir, pavyzdžiui, kai jis nežino daug receptų, įvyksta taip, kad, nu, tiesiog jisai, pavyzdžiui, grinus ryžius valgo arba ten makronus ir taip toliau ir jisai sako, jam neskanu. Tai aš pasakysiu savo patirtį. Man būdavo skanu ir vienus grikius valgyti, ir ryžius, ir makaronus, ir kuskusą, man nesvarbu, kas būdo. Nes žmonėm nuo to lievo maisto, prasto maisto yra taip pat bukė receptoriai, taip pat bukė receptoriai, ir viskas, ir tu paėmi natūralaus maisto, ir tau neskanu, tau reikia užsidėti šito, tau reikia kečupo, tau reikia, ir ta prasme, nu čia yra toks atbukimas, ir čia nėra vien receptoriai, čia yra ir smegenų tam tikras atbukimas, kur siunčia tam tikrus signalus, ir tau neskanu, aš kiek esu ir valgęs, ir paprastus ryžius, ir tasme, greičius, ir man, nu, vat skanu, nes, nu, tai yra natūralus skonis, hebra. Kaip kitos kartos jau pradeda vis mažiau gamintis, žinai, dabar visi neturiu laiko gamintis, skubu kažkur, ten tas maistas ir iš tėvų tos ateina ir vaikam ir tas ratas vis labiau, kaip sakyt, suksis ir žmonės užmiršta, kad mityba iš tų gyvensenos komponentų, kur dabar pripažįsta, kad 70-80% lemia ne ten medicina, ne vaistai, jo tiesiog mūsų gyvenseno, tai būtų fizinis aktyvumas, mityba, psichologinė ta visa sveikata, poilsis, aišku, geras. Nebūtų kad žalingų įpročių ir mityba iš tų visų komponentų yra pagrindinis faktorius ir žmonės iš tikrųjų šitą pamiršta, kažkaip nurašo, kad čia aš galiu bet kaip maitintis ten, kažkia tabletė mane išgydys ar operacija ir kai žmonėm yra toks mėmė padaryta, kai ten jūs galite rinktis augalinę dietą arba ten darytis operaciją, kuri neaišku ar pasiteisins ir visą gyvenimą ten gerti vaistus, nes žmogus, tai aišku renkasi tą, kur neva lengvesnį variantą, nepagalvoja apie alternatyvą. Okay. Šiek pakalbam apie tai, augalinė mityba iš tikrųjų, kokia yra nauda ir žala realiai, arba kaip pasakyti tau iš kurios pusės, kad realiai kokią naudą gali suteikti ir kaip realiai žmogui gali pakenkti. Kaip pavyzdžiui, veganiškai, jeigu tarkim mityba, tai gali būti ir tie patys ir čipsai, ir sausainiai, ir kola, visi tie perdirbti produktai, ir kurie žmonės perėjo prie mytybos šios, jie paslysta, nes tiesiog jie nežino, ką valgyti, neskiria laiko gaminimui ir tiesiog galvoja, aš kažkokių ten trapučių pavalgysiu, kažkokių sausainių, ten duonos, kokios, ten daržovių vaisių minimaliai ir galvoja, aš kalorijų gaunu, tu nesu sotus ir kažkokių jam problemų, kaip atrodo, galvoja nekits, bet aišku, tada pradės svoris augti, energijos tie kiekiai bus dėl to gaunamų tų greitų angliavandenių, tie šuoliai visokie, maistinių medžiagų negausi, tada visų mineralų, tada silpnumas gali atsirasti. O jeigu kalbant apie privalomus, jei ta mityba yra, tos, kai skaitant, ta apsibrėžimas yra pilnos struktūros augalinės kilmės mityba, į kurią eina ankštiniai, kruopos, vaisiai, daržovės, sėklos, riešutai. Ir tikriausiai jo nieko nepraleidau. tai yra šita apibrėžima kaip sveika. Amerikos dietologų asociacijos nurodoma, kad tinka visiems sportuojantiems, nešiosioms. Taipogi PSO, kuri pasaulyje sveikatos organizacija, kuri yra tokia konservatyvi, irgi už šią mitybą pripažino, kad jeigu yra subalansuota ir vienintelis papildas, kurį jie rekomenduoja, kad reikia, tai yra B12, tai jo, bet jo trūksta kažkur 40% žmonių pasaulyje ir viso valgym trūksta kitiems šito vitamino, nes taip yra, jisai gaunamas iš gyvūnų, bet gyvūnas jį gauna iš daržovių,
neplautų, tarkim, jo, ir mes galėtume irgi taip pat valgyti tas daržoves neplautas ir gautume gal kažkokį kiekį, galbūt 12. Bet tada galima gauti visų mikrobų, pesticidų, jei nenusiplausime, tai yra lengvesnis būdas tiesiog išgerti tabletę ir viskas, ir tu gauni tą B12, ir problemų dėl to nekyla. Nors yra tokių atvejų, kur žmonės perėjo prie veganizmo, tos augalinės mitybos prie žaliavalgystės, 10-20 metų nevartoja papildų, daro kraujo tyrimus ir rodikliai puikus, nes pas jų žarnynas tiesiog labai stabiliai veikia, gaminasi tas pats B12. O dar kitas vitaminas, kurio reikėtų, tai yra D vitaminas. Taip, nu, bet čia ne visiems, čia priklauso nuo klimato. Ten tarkim, kur daug yra saulės, tai tose šalyse ten tai tikrai nebūtina, bet tokioje kaip Lietuvoje, šaltesnėje šalyje, kur saulės mes matome 4 gal mėnesius per metus, tai visų kitų periodų tikrai būtina D vitaminą gerti, nes 90% trūksta gyventojų. Ir dar tokie, kurie kaip ir būtini, bet nebūtinai, jeigu mitybos subalansuotų, tai būtų jodas, kurio irgi trūksta 70% maždaug pasaulio gyventojų. Iš jodotos druskos tikrai nepasakyčiau, kad gausite reikiamą kiekį, ne, Himalajų. Tai reikėtų tos jūros žalias, kaip sakant, valgyti. Ajo. Gal jų skonis ir nėra toks, kaip sakyt, kai kuriam priimtinas, bet ten didelio kiekio iš vis nereikia suvalgyti ir tu tą gauni poros tą normą. Ir dar toks vienas eskaluojamas, kaip yra omega 3, kad nes augaliniai produktai turi tik tais alato rūkštį, o tos omega 3 iš EPA ir DHA dar turi iš tų gyvūninių, tai reikėtų vartoti vis dėlto. Reikėtų, patarčiau šitą tik nešiosim iš tikro, žindyviams ir vyrams? Vaikams vyrams iš tikro nėra būtina, nes jeigu vartojamas pakankamas kiekis, ala tos rūkšties tai yra iš sėklų visų, ten čija, nemoliugų čija, linų sėmenis, kanapių sėklos, graikiniai raštai, į didesnis kiekis suvartojamas, organizmas gali transformuoti, jeigu nėra ten žalingų kažkokių įpročių, daug streso. Šito tyrimo iš tikrųjų Lietuvoje negalima pasidaryti gaila, ar tas pakankamas kiekis yra omega 3, tai reikėtų žiūrėti kūno pojūčius, ar atmintis gerai veikia, ar smegenys tinkamai funkcionuoja, nes bet taipogi irgi, jeigu yra dėl užtikrintumo galima įsigyti papildą, bet dėl šito tikrai nėra būtinybė. O privalumai kokie būtų, tai manau, pirmas, kurį žmonės pajustų perėjo prie šios mitybos, tai tikrai, ką ir pats pajutau, tai svoris pradeda kristi ir jeigu turėjo, kaip sakyti, žmogus kažkokį antsvorį turėjo prieš tai, ir jie net nereikia tų kalorijų apriboti, dėl gaunama didelio kiekio tų antioksidantų, mineralų, skaidulų, organizmas pats pradeda save valyti ir automatiškai pradės kristi svoris. Aišku, tiem, kurie yra kūdesni, kurie turi gal net per mažą svorį, gali būti iš tikro pavojinga, todėl reikėtų padidinti truputį kiek ir nebijot suvalgyti daugiau to maisto, nes tas augalinis maistas, jo tu tiek daug, kaip sakyt, jisai sotesnis yra, užpildo tas skrandį labiau, nes tu į gyvulinio tam valgysis riebus bus ir daugiau kaloriškas, tai jo mažiau reikia suvalgyti ir tu atrodo pasisotinį gaunantų kalorijų, tai augalinį reikėtų suvalgyti maisto daugiau. Ir tikrai nereikėtų bijotų kalorijų, jeigu yra iš to pilno maisto, ne iš perdirbto. O tokie kiti privalumai, tai tas energijos tikrai atsiranda didesnis kiekis, jo, nes maistas greičiau virškinasi visų pirma, ypač jeigu nėra daug primaišoma skirtingų produktų, kas irgi gali pasitaikyti ant smučiai iš kokio 10 ar daugiau produktų, ko aš jau žinai kažkokios, nu, tai irgi ten tada suvalgysi, tau kūnas nebežinos ar angliavandenius ar baltymus virškinti ar ką, ten jį dar kokių riešutų pridėta, nemirkytų, tai ten iš viso gausis. Ir tu ten mažai... Sakai, nėra gerai smūti daryti svirai? Ne, gerai, bet nesakau, kad neturi būti iš labai daug produktų skirtingų. Ai, tai realiai organizmas nesupranta? Jeigu iš ten daug, nu tarkim, jeigu ten rūkščiai vaisiai, rūkštus vaisiai su saldžiais, tai tikrai toks nepatartina darytos. Taip smūti, jo, aš to prasme pats tikrai valgau, rekomenduoju, propaguoju. Ir dar vienas dalykas, kokį rekomenduoju, tai tiesiog negerti, o su šaukštu valgyti. Nes tada gaunas toks kaip kramtimas, na va, išsiskiria seilės ir tu toks jo. Ir pasavinimas didesnis toks sotumo jausmas, tai nes jei tu išgersi, tu gali atrodyti, kad čia vanduoju toks ir va, o aš alkanas, nors tu galai visko. Ne, tai šiandien, pavyzdžiui, yra toks iš mano asmenės tokios patirties, aišku, mano patirtis yra tokia žiauri, bet aš prieš vat, šitos podcastos, aš seniau buvau tokia idėja išvystęs, kad noriu daryti maisto čiaužus, kuo daugiau suvalgyti ir ten roja. Taip. Ir aš, pavyzdžiui, su metro kebabą suvalgęs, esu dabar nesenai su tokiu vienu mano draugu vlogeriu, mes suvalgėm abu atskirai, tai po kiek
po metrą picos, tai realiai tai dvi kankano picos ir jisai irgi lygiai tiek pat, tai Ir kaip po keturios. to jausmas? Tai neblogas iš tikrųjų, kiek Neblogas. mes ten per 20 minučių suvalgėm. Nu ir esmė yra toks patarimas, iš tikrųjų, mes nepaimam ir tiesiog nepaimam ir nepadarom, mes realiai ir tam treniruojamės ir mes žinom tam tikras technikas, kaip padaryti, kad nu, sutalpinti tokį kiekį. Ir esmė yra tokia, kad tu realiai turi kuo greičiau valgyti, nes realiai kai tu kramtai ir kai turi, tu leidi smegenims realiai galvoti ir pradeda virškinti ir taip toliau. Tai kodėl yra, pavyzdžiui, sakoma, kad kaip tu dabar paminėjai, kad geriau su šaukšteliu valgyti, nes tu kol kramtai, tau čia virškinęs, tu įgauni sotumo jausmą. O įsivaizduokite, jeigu dabar mes kokią valandžiukę valgytume po metrą picutę, čia užsigeriam. Taigi niekaip, niekaip, nes sotumo jausmas tai pagautų jau ir per tą greitį, jau jauti, kaip tau plėšia. Nepasikiršinimo tiesiog. Taip, taip, tai ir va tokia yra esmė. Ir čia yra numeris vienas, ta prasme, dalykas, jeigu tu nori didelį kiekį suvalgyti, tu valgai greitai. Ir, pavyzdžiui, labai dažnas būna dalykas, kad, pavyzdžiui, žmonės skuba pietų, nespėja pavalgyti, o jeigu spėja, tai labai greit viskas sukemžia, paskui aš vėl alkanas, man nėra energijos, Jo, kažkokie ir savo užkandžiai. valgymui patarčiau praktikuoti, ką ir pačiam reiktų vis dažniau atsiminti, kai darau kitą sąmoningą valgymą, kai tiesiog tu valgai ir nėra pašalinių kažkokių dirgiklių. Taip, tai dabar su telefonu Jo, visi sėdi. telefonas, YouTube, žinai, Taip. skaitimas kažko ir tas tau valgymas automatizmas, tu gaunasi, tu daug gali daugiau privalgyti ir net nepagalvoji ir nepajusi ir tau tiek neįsisavins visko. Tai patarčiau per dieną, kiek čia valandą gal skirti per visus tuos valgius draugų, daugiau truputį gautųsi tiesiog, nu, kai valgai tiesiog atsiriboti. Aišku, ten gali, jeigu tau kažką reikia klausyti, gal tai mažiau dirgina negu žiūrėti ir Taip. skaityti, arba į kažkokį kompanijų susitikimas kažkoks, nu, bendrauji, valgai, bet taip neskubant, tiesiog, kad jau kramtyti, tai įsisąmoninti. Ne, nu, tai prasme, nu, tu turi jausmą, nu, ten valgai bulvę, bet nejauti, kad valgai Jo, bulvę, nu, tai gyvą, kumo. gyvą tiesiog. Ta prasme, nu, čia yra visiškai nesąmonė. Bet čia tiesiog, Jo. čia tam tikri tokie iš tikrųjų hakai, pavyzdžiui, žmonės, kurie nori numesti, pavyzdžiui, svorį. Nu, realiai, jeigu jie scrollins ir ten nesąmoningai realiai valgys, tai yra, kaip pasakyti, rizika, kad jie per daug suvalgys arba nepajaus, kaip persivalgo. Tai, pavyzdžiui, yra tie hakai, kur, tipo, kaip yra, kaip save galima nuhakinti, pavyzdžiui, pabandykite sėdėti didelę lėkštę, Taip, su pavyzdžiui, tam tikrų, lėkštėmis, jo, su jo. lėkštėm, ir paskui į mažą tiesiog lėkštę įsidėkit tam tikrą kiekį ir jums atrodys, wow, pilna lėkštė, o kai mes į didelę lėkštę prisidedam, tarsi, kaip pasakyti, paskleista labai, tai mums vėl dar norisi, Jo, akis jo, atrodo visai plečiasi labai. kitaip. Jo, jeigu kalbant apie privalumus kitus, tai kurie pas jus, jeigu tu maitinsis subalansuotai, ilgalaikiai perspektyvoje yra pripažinti daromi tyrimai, kad apsaugo nuo tų chroniškų ligų, Taip. kurios yra labiausiai pasaulyje paplitusios, tai įvairių formų vėžys, širdies kraujagyslių ligos, Taip. Alzheimeris, osteoporozė, diabetas taipogi. Tai va šitos yra pagrindinės, kurių įtakoja gyvūniniai produktai, didžiąją dalį šių, taipogi perdirbtas visas maistas ir kai kurie kiti žalingi įpročiai. Tai žmonės, tie, kurie renkasi augalinę mitybą iš sveikatos pusės, ir pas mane iš tikrųjų pripažinsiu pats, gal buvo pirmas toks dalykas, kai atsisakiau ten mėsos, tas periodas užtruko dar pusę metų, tai ir kai būna visuomenės sveikatos specialistų, galvoju, ne, aš jį perėjau, aš turiu pasidomėti, kaip kad ta mityba būtų subalansuota ir kad užtikrinčiau, kad visko gaunu ir kokią naudą tai gali Taip. atnešti. Nes tai gali atnešti visiškai žalą, jeigu tu pereisi prie mitybos, nežinosi, ką valgyti, tiesiog galvosi, išmetu gyvūninius ir per perdirbto maisto perėjimą, tai tada geriau pasakyčiau, lyg prie to gyvūninio mažo kiekio suvartojimo ir kad būtų subalansuota, tai ten daržovių, vaisių papildomai, nes jau tada visiškam tam judėjimui, kaip sakyti, tie, kur yra etniniai tokie veganai, kurie tampa dėl gyvūnų, jie vadinami, kaip sakyti, priešai kai kurie nesirūpina savim, savo sveikata ir jie sako, aš čia darau tai dėl gyvūnų, aš savo nerūpiu, bet kaip tu gali tada sakyti pasauliu pasirūpinti ar tais gyvūnais, jeigu tu atmeti savo sveikatą, savo organizmą ir vaikštai nusilpęs, išbalęs, paliegęs, tai tada ir atsiranda tokie visokie, kaip sakyti, skandalai, kad čia ar tie tokie, kad veganai nusilpę, kad serga įvairiom ligom, bet iš tikrųjų reikėtų pasižvalgyti, kokia mūsų yra dabar ir visa visuomenė. Atrodo, ta sveikatos sistema gerėja, visa medicinos ta auga, lėšų vis daugiau yra skiriama, metama, vis nauji vaistai atrodo išrandami, žmonės vis labiau šviečiama ir sportuoti pradeda, bet kaip auga ligos, nors ir gyvenimo amžius taip, jisai auga, nes kūdikių mirtingumas mažėja, beveik nebėra, kad ant tokių mirtų, taipogi dabar šiuolaikinė medicina gali užtrukti
ilgalaikę trukmę, nors ir sergant ligom, su vaistais, slopinant simptomus, bet nesprendžiant to šaltinio, ir tas amžius auga, bet kaip žmonės netrodo, ar jie dauguma laimingi, ar jie yra sveiki, ar jie tiesiog vaistus geria, ar vos sunkiai juda, sunkiai gali savim pasirūpinti, mąstymas irgi sulėtėjęs, tai, va, tai visą parodo dėl tų įpročių. Labai stiprus yra šitie įpročiai, iš tikrųjų, aš dabar tokį pastebiu, žinai, kad taip mūsų medicina pamai kyla tikrai visiškai kitokį lygį, bet mes nesuprantam, kad, tarkim, greito maisto restoranai kyla visiškai kitokį lygį, taip, kad taip. Mūsų prekybos centrai kyla visiškai kitokį lygį. Ir nemanau, kad ant kiek bus pažengusi mūsų medicina, tai, kaip pasakyti, apsaugos mūsų nuo tam tikrų ligų ir apsaugos tą tam tikrą mirtikumą. Taip jisai sumažės, bet dabar pažiūrėkime, tarkim, dabar 3 kartus daugiau žmonių miršta nuo nutukimo ir nuo dėl to, kad yra tiesiog perteklius visko maisto, nesveiko maisto, prasto maisto, o dabar paprastai tiesiog dėl bado miršta, nu, ten šis minimalų skaičiai ir tai miršta tenais, kur... Bado, iš tikrųjų, tose šalyse Afrikoje tai... milijonai miršta, nes ten niekas kaip šito dėmesio nekreip, bet vakarų šalyse taip perteklius visko yra labai labai didelis ir to šventas, galim sakyti, kasdieną vos netampa, kai seniau tam būdavo kažkokių produktų deficitas arba nebūdavo to vakarietiško kultūros, tų greito maisto tiek, arba žmonės dažniau patys gamindavos, tai jie tiesiog ten kartais suvalgydavo kažką greito ir viskas, bet dabar norisi save, kaip sakyti, pasilepinti atrodo kažkom, visur reklamos, pasila, tai tave padarys laimingo ir tu kažkaip ant to apsigauni, ar ten skonio receptoriai prašo, kai tu įpranti gauti pastovių cukrų kiekį, perdirbto maisto ir o, šiandien noriu gal to, nu šiandien susitiksiu su draugais, nueinam į kažkokią kavinę ir tu tą ratą įsisuki. Ir aišku, kai esi jaunas, jeigu greita medžiagų apykaita, tai problemų net neš, bet žvelgiant ilgalaikę perspektyvą, žvelgiant į tų, kas nori savo vaikus susilaukti, tai... Ne, tai blemba, hibrita. Pirmiausia, tai riebalai ne vien išorėj kaupiasi, bet ir aplinko organus. Ta prasme, jūs negalvokit, jeigu liesi esate tenais jūsų greita medžiagų apykaita, tai jums niekas negresia. O šiaip, kad man neužmirščiau dar vieną tokią mintis, tai stovi iki va, čia prieš porą dienų ir maros tenais prie knygų skyriuje, nu žodžiu, noriu tokį vaizdą sudaryti, kad bandelių skyrius tikrai už kokį 30 metrų. Ir aš jaučiu realiai per tokį didelį atstumą, kaip yra programuojami žmonės, yra ventiliacijos tam tikros angos, per kurias iš kepyklos nueina čia. Ir aš galvoju, blemba, hebrytė, nu čia jau kitas lygis, iki pasiekė kitą lygį, kad ta prasme net jau prie knygų tenais, kuriuo tokia, nu, kitokia aplinka, vis dėl to yra vis tiek programuojama žmogus, kad ateik, nusipirk, suvalgyk mane. Jis labai veikia, iš tikrųjų, to apsigaunė, dar alkanas ateinė kažkur ten greitai, o bandelė greitai. Taip, taip, nes aš skaičiau vieną knygą, tenais visa knyga yra su mūsų valia susijusi ir grinai moksliniais tyrimais rodoma taip, tam tikri bairiai, kaip yra žaidžiama su mūsų psichologija, su mūsų silpna valia ir taip toliau. Ir ten pasakoma, kaip, pavyzdžiui, tam tikrose šalyse yra tam tikri kanalai padaromi gatvėje, kur iš tam tikrų kepiklėlių, iš tam tikrų maisto prekių parduotuvių, tam tikri kvapai ateina, kurie kvapas yra dar viena, bet kai mūsų akis pamato viskas. Jeigu dar mes esam alkani, jeigu mes esam dar šiek tiek blogesnės nuotaikos, tai ta bandelė ar tas piragas bus mano iš tikrųjų. Tai va, toks dalykas. Aš ne iš tikrųjų toks buvau, bet... Aš man ir visokių praėję etapų, kaip iš to mokyklo, kaip skaitė, nors tą mitybą visą laiką atsimu, nutraukė nuo mažų dienų, domėjau, skaitydavau etiketės, nors nieko ten atrodo nesuprasdavau. Ir kaip prasidėjo gal toks 17-18, tada ant to... Krepšinį prieš tai žaidžiau, nepavyko, kaip sakyti, profesionaliai. Ir galvoju, toliau sportuot noris kažką, ir tą kultūrizmą, bodybuildingą, tas raumenis auginti. Taip. Ir tada ir pas mane buvo ten ir mėsos dideli kiekiai, ir kaip pagalvoju, dabar kaip viskas kito, ten per dieną tiek visko valgom ir kitaip atrodo, net neįsivaizdavai. Ir pereinant prie mitybos galvone, baltymų iš reikės gauti raumenis, drinks, čia viskas jėgos nebebus. Bet kai tu pereini, pakeiti viską, kažkokių problemų atrodo neatsiranda. Bet baltymai yra ta pas visus problema, iš tikrųjų, kur nežino realiai, iš kur gauna augaliniai mitybai baltymai? Augaliniai mitybai tai pagrindas būtų iš ankštinių, taip. Kaip lešiai visokie, iš pupelių, taipogi iš tofu, tempė dar yra, taipogi taip pat riešutai, sėklos turi daug baltymų. Ir aišku, daržovės vaisiai irgi turi baltymų, jeigu taip atvirai sakant, aišku, tai ne pagrindiniai šaltiniai. Ir tie, kurie ypač sportuoja, kad gauti tą gal pilną amino rūgščių spektrą, tas visas, kurios, kad tas 9 būtina gauti iš maisto, tai tikrai būtina, kad ta mityba būtų įvairiai, ten
tarkim, pusryčiam, bet kokteilius kažkoks būtų per dieną, koks troškinys, ten grikiai, daržovėm, vakarieniais kažkokiam pupelėm, kokias ir buvo dar kažkas, nu tiesiog, kad įvairovė būtų, nes jei tu iš vieno gausi, tai tau gali baltymų tikrai nepritrūks, nes tokio kaip pasaulio atveju ir tyrimo net nėra. Aišku, gal tose šalyse, kur vargingos ir panašiai ten gal yra, bet tose civilizuotose, nu, tai surinksi pakankamai kalorijų per dieną, kiek tau reikia ten priklausomai nuo aktyvumo, nuo sporto, nuo to ir meti, svorį, rūgini. Tai baltymų trūkumo tikrai nei tie veganai nepatils, bet reikėtų sportuoti, kad gautum tų skirtingų amino rūgščių, kad tavo jos užtikrintų augimą raumenų, atsistatymą ir kitus reakcijas organizmo hormonų savyko. Okay. Pakalbėkime apie tai, kodėl tiek augalinė mityba realiai susilaukia heito tiek Lietuvoje, tiek pamai pasaulyje. Heito gal susilaukia dėl to, nes yra tokių aktyvistų, nors ne tik pradžioje nuo aktyvistų, viskas prasideda pradžioje nuo žmonių, kurie pakeičia mytybą ir prapažinsiu, ir man tai buvo, gal tas etapas buvo netoks ilgas, nes tada supratau, jeigu aš pakeičiu ir pradėsiu kitiems žmonėms piršti per savo nuomonę, ką tu čia valgai, mėsą, man smirda, žinai, ir panašiai, nu tai žmonėms tikrai nebus, jiems nesudomins, jiems nesakys, parodė, kad tu valgai, jiems tik bus atmetimas, sakys, ką tu čia man aiškini, visą laiką valgiu, man tai patinka ir panašiai, tai va tos keitas visų pirmai kyla iš tų žmonių, kurie ta kaip perėna, kaip čia kaip ir su dvasingumu yra, kai tu kažką supranti, ar ten labiau save pradedi gilintis, taip pat ir su ta mytyba yra, kai tu pakeiti, neva galvoji, aš čia geresnis, pradedi tada visus kitus mokyti, ar ten senelius, ar draugus, kurie galim būti jam pasirodyti visiškai priešiškai, ar nepriimtina, ir aš kaip sakau, reikėtų per kitokius metodus, ne per tokią drastišką, kad ten teisti, bandyti, ar kažkaip kovoti, ar didinėti savo tiesą, bet tiem žmonėm, kurie tikrai susidomėja, ar kurie taip neutraliai reaguoja, tiesiog galima parodyti dokumentinių filmų, rekomenduočiau Cowspiracy pažiūrėję, What the Hell, dabar naujas išėjęs The Game Changer, ten bus su visokiais atletais, kurie augalinę mitybą propaguoja, mokslo viskas pagrįsta, paskos tyrimus rodys ir panašiai. Tai va šitas tikrai turėtų būti labai vertas dėmesio filmas, bet tiksliai datos nežinau, kada išėjęs. Rekomenduoti literatūros paskaityti, pasižiūrėti mokslinį tyrimą, žmogus yra imlus informacijai, vat per tokį atvesti kažkokį kavinę, į festivalį veganišką, tiesiog draugiškai bandyti jam parodyti, kad čia nėra kažkokia sekta, kad čia žmonės tokie patys, gali būti tavo draugas, kaimynas, brolis, sesė, ir jie nėra kažkokie kitokie, vat per tokį draugišką supažindinimą, pasakyti savo priežastis, dėl ko aš taip pasirinkau, ar dėl sveikatos pasirinko, žmogus empatiškesnis dėl gyvūnų pasirinko, ar dėl planetos, ar dėl dvasinių motyvų atsisako, kaip irgi yra, kaip yra žmonės daro, jei tarkim iš hinduizmo ir panašiai, kurie ten tik pieno vartoja, bet kiti irgi ne. Tai va tas, o dar tas toksai heitas kyla iš tų tokių skaičių, kurie daro tos tokius gal protestus, bet tokius perdėtus, kai ten yra Prancūzija atvykę ir kitur, kai jie ten net įsibrauna į mėsines, visokias ten sunaikina, kažką išpaišo ar panašiai ir nesiskaito su žmonėm. Ar aš pats esu, kaip sakyti, susitikęs, neminėsiu organizacijom ir panašiai Lietuvoje čia su vienais aktyvistais. Na, pačioj pradžiai mano, nes tada, kaip sakyti, man buvo pradžia, buvo įdomu, trūko gal tokių žmonių aplinkoje, kurie irgi panašiai mąstytų, bendrautų ir tada Vilniuje dar gyvenau ir susitikau ir susitikimo toks pokalbis, atrodo, tam kalbamės kažkas, ką darysim, kokias veiklas ir panašiai, bet tas vien toks atimas, o čia mėsėdžiai tokie ir panašiai ir taip. Tai galvoju, palaukite patys, na aš pas man jau tokios buvo mintis, galvoju, patys taip valgėte prieš tai ir dabar kitus žmonės teisti, vien dėl to, kad jie kitaip valgo, tai nereikėtų, atsiminkite, kad jie irgi yra žmonės, jie tiesiog taip pasirinko, gal neturi informacijos, gal jiem dar nelaikas tą keisti mytybą, tai reikėtų, kaip sakyt, visų pirma, priimti visus, net ir tos, kurie, tarkim, yra taip pačioj veganų bendruomenė, irgi toks susiskaldimas dabar didelis, labai vyksta. YouTube, ypač ten viskai influenceriai ir panašiai, išeina iš veganizmo, why I quit veganism, tokie video dabar eina, arba why I left vegan, why I stay vegan. Ir ten irgi daug susilaukia įvairių priešiškų reakcijų, ar ne, nes kiti nusiema tą labelį, nebenorint savęs tą etiketą vadintis, dėl tų visų tokių priešiškų reakcijų ir panašiai, kur kyla. Kiti dėl sveikatos atsisako, nes nesimaitino subalansuotai tam visam judėjimui, nes
O man čia nepavyko, tai čia ne viskas blogai, nors tai yra įrodyt, kad jeigu subalansuotai tave prižiūrėtų ten mitybos specialistas, dietologas, gydytojas, tu viską gautum, tai tyrimą kraujo darytumis, tai problemų tau nekiltų. Tai vat, manau, tas heitas kyla iš to, kad žmonėm ir priešiškai yra kitiem kišama informacija ir dar tas, kad, kaip sakyt, kėsinamas yra taip, kai visą gyvenimą maitinasi tas žmogus ir jam pasako, ne, čia viskas blogai, tu susirgsi ir tai ką man dabar valgyti, ką daryti, tada galvoju, aš blogesnis už jį ir tai žmogui aišku, automatiškai kyla priešiškumo reakcija. Čia tas pats kaip ir pasakius, supažindinus su kažkokia informacija žmogui, nebūtinai su mytyba, su bet ko. Niekas nenori, kaip sakyti, tie tokie, kurie nėra tobulėjimai, savęs keitimai, atvira mąstymai, nenori, kad tu eitum toliau kažkur, jie nori tave ten, todėl ką tu čia kitoks, pasilik, kaip tu gali, žinai, kitaip elgtis. Tai vat ir su to veganizmu daug mitų dar sklaido Labai. ir aišku, jiem griūna, mažėja, nes ir ta žiniasklaida dabar Lietuvos tą populiarą, jinai pradeda atviriau jau rašyti, kalbina įvairius žmones, receptus jų dalinasi, neberašo, kad ten veganai tokie yra, mekie, nes tų straipsnių atsiranda, ir jie ten, kur kažkas sustima, yra populiarus, klikbaitas toksai gaunasi, visi skaito ir dalinasi, o kad to heito susilaukia, tai manau, dėl to, kad gan yra sąlyginai nauja, tas judėjimas kilo 1945, jeigu neklystu, UK, ten, kur didžiausia yra tų augalinė mityba, veganiška propaguojant, ir dar tarp tų pačių veganų irgi tas heitas atsiranda, kad jie pyksta, tarkim, ant vegetarų, kad čia tu visko kito atsisakei, bet pieno negali, nu ir prasideda. Tai vis tiek reikėtų vertinti gal tai, ką žmogus jau atsisakė ir ką jisai daro. Tu prasme, juk kiekvienam savas etapas arba žmogus maitinasi ir ten, tarkim, turi iš seniau kažkokį ten paltą ar batus ir nešioja. Nu tai, Taip. nes aš taip nedrastiškai žiūriu, kitą drastiškai, kad jau ten viskas išmesti reikėtų ir nebenešio, bet jeigu jis turi seniau, tarkim, įsigijęs ir irgi, nes yra visokie ten, tarkim, į cirkus irgi negali, nu, negalima palei visą tai, kaip sakyti, jo, Tai. daug labai yra tokių naminių gyvūnų, tik tais iš prieglaudų galima turėti, nu, labai daug tokių yra niuansų ir žmonėm gal atrodo, kaip čia dabar gyventi reikėtų, nu, ten mašinos, tarkim, odinės jau viskas jau negalima Nu taip, čia šitas dalykas, jisai turėti. labai man toks keistas. Ir šiaip man, kaip aš manau, dar žmonės, vat, pavyzdžiui, kurie nori veganišką mitybą užsiminėti, arba nu šiaip tą pačią augalinę, kaip sakoma, tai jie galvoja, kad reikia visko iš karto atsisakyti. Realiai visko ten, aš viską ten. Bet aš tai manau ne, nes aš, pavyzdžiui, nu, aš pats dabar esu beveik visiškai augaliniai mityboje, bet nu, man, pavyzdžiui, sūrio neišeina atsisakyti. Nu tiesiog neišeina, yra priklausomybė tam tikra ir Taip, viskas. jo. Nu, pieno produktai kaip sukuria, kaip sakyt, reikia žinoti tai, atsižvelgti, nes ypač koncentruoti kaip sūris ar Taip. dešra, dėl to kazeino didelio kiekio, ir aš pripažinsiu, man pats etapas užtruko pusę metų, jau buvau beveik, kaip sakyt, perėjęs, dar pieno ten jau beveik atsisakiau, bet atsimenu, būnu ten kažkaip alkanas ir kreivings, tokio picos nori su sūriu, atsimenu, tokie momentai būdavo, nu ir viskas, tu kažkiek gal atsilaikai, bet po to pasiduodi ir suvalgai, nu bet po to kažkaip jau taip dingo, tas dingo, atsirado gal tų augalinių, kuriuos ten nueidavau ten pavalgyti ir kažkaip nebesinorėjo, tai va, manau, kad tas ypač vyresniam amžiui tikrai patarčiau nuo 40-50 tikrai palaipsniui perėti, nes ta mikroflora visa turi persitvarkyti ne taip staigiai tos Taip. gerosios bakterijos, blogas pakeis, nes po to gali taip galvą skaudėti, pūsti gali, į tualetą dažnai varyti ir tokia atrodys, kas čia atrodo keičiu mitybą ir man blogai, silpna gali būti, nes organizmas valos, tai patarčiau daugumai, net ir jaunesniem iš tikrųjų, žiūrėti palaipsniui kažką keisti, savaitę, 2 mėnesiai gali kitiem įvairiai ištrukti. Aišku, yra kas per dieną pakeičia, susidėlioja, tarkim, žino receptų ir Taip. problemų nekyla, bet kiekvienam savo visą Na, laiką. tiesiog aš manau, kad mes, kaip pasakyti, mes visi esam gan tokia pilka masė ir mums tik tie išskirtiniai yra, kurie sugeba taip greit vat, persiorientuoti kažkur, tai reiktų sakyti, kad tiesiog nedaryti, jeigu vat, nori į augalinę kažkokią mitybą perėti, kad nedaryti to kardinaliai. Taip, apsižvalgyti, pradžiai lyst, pažiūrėti, kas yra po dešinę, po kairę ir, ta prasme, po truputį, nes tiesiog, kai tu padarai kardinaliai, paskui gali būti toks tam tikras dropas ir sakyti, ne, fuck, ir aš ten, na, prisivalgysiu to ir to ir to. Na, čia tas pats yra Jo, su... rekomendacija tikrai yra kaip sakyt, apsišviest truputį tos Labai svarbu informacijos, nes edukacija, wow. ypač gal tiem, kurie yra jautresni arba tie, kuriems sunkiau už save pastovėti, nes rašo ten žmogus, aš norėčiau čia pereiti ir jau kaip viskas sakei, bet aš grįžtu namo, ten į gimtinę pas tėvų, žinai, ir gaunu spaudimą, ar ten kažką pagamino, ar vos neturiu valgyti. Nu ir ką tada turi, sako, turiu daryti, neturiu aš ką atsakyti ir panašiai. Nu tai va, tai
kad informacija kažkaip arba tu pats, kad pagaminu, supažindint visus artimuosius, kad aš keičiu mytyboje, dėl ko keičiu, kad viskas aš nenusilpsiu, nenumirsiu, gausiu viskas, ko reikia, nes jo, gali kitiem taip drastiškai pasirodyti, ypač ten senyvo amžiaus žmonėm, sužino, kad ten jų kažkokia dukra, kuri tarkim liekna, tu ar čia veganiškai prisivalgyt iš viso, kas čia tau bus, tu mūsų negali pas psichologo galvoti, nu esu visokio atveju iš tikrųjų yra. Okay. O tau pačiam buvo ta pati tokia, kaip pasakyt, adaptacijos arba toks perinamas laikotarpis, kai atėjai, vat, sakai, kad va taip maitinės ir ten iš kokių ten šeimos norėjo, kažkur toks grynas heitas labai stiprus. Mama iš tikrųjų tolerantiškai priėmė, kaip sakytinai, mėgsta gaminti ir pradėjo kažką kitą ten paruošti, grįždau namo, bet iš tečio gal kažkiek heito būdavo, nes jau taip nesuprasta, ar dabar grįžtų, žinai. Ten kažkiu bairių kartais numeta, bet jau taip jau susitaikė, kaip sakyt, aš jam neperšu per prievartą, žinai, nes ir taip džiaugiausi, kad pradėjo ten sportuot, svorį numetė, tai kažkaip nekišu, jisai man nebe nieko nebesako, nu taip, dar ten gal susilaukiu iš kitų giminių, ten per būni kažkokius ten giminės, kažkokios rinkimai ir kas, ir ten koks vienas ar keli žmonės būna, kurie kitai maitinas ir visi taip kitai kreivai žiūri ir kas ten, žinai, klausia, bet tokio, iš draugų, tarkim, kažkokio heito nebuvo, nes dauguma jau arba taip propaguoja, arba vegetariškai, arba yra tolerantiški, tai va šitą atžvilgiu nepatyriau. Bet tikrai žinau, kad žmonės patiria, kai yra labai didelis spaudimas. Taip. Arba kažkur išeinant, žinai, į miestą valgyti, ten nueini kokią vietą, sako, sutikti ir ten visi sako kažką. Ir tada tu, jeigu tas žmogus, kaip sakyt, nėra tolerantiškas, tave žiūrės kažkaip ir klaus, tai ką tu čia nevalgi ir tokiu bairiu, tai nevasiūlis tau. Nu, šitas pats kaip ir su alkoholiai, būsiu tarpu, žinai, kurie ten geria, kažkokiu netyčiu atveju ir tau ten vis tiek kažkas siūlis, ne, nors sakys savo mano tokias vertybės, dėl to ir to atsisakiau, tai čia visu to irgi gali pasitaikyti. Reikėtų žiūrėti tolerantiškai, kažkaip nekovoti, kažkaip bairių numesti, na, nu, tiesiog taip žiūrėti, kad žmogus taip pasirinkęs ir tiesiog nekovoti, prieš tai, nes nieko nepakeisi, tik supažindinti gali. Koks tavo požiūris yra realiai tuos dabar, kurie daro dėl sveikatingumo ir tie, kurie realiai dėl gyvūnų? Čia vis skirtingas realiai būtų kategorijos. Aš kaip pat sakyti, rinkausi dėl sveikatingumo pagrindę, bet po to pažiūrėjus dokumentiką, susipažinus tą visą informaciją, kuri yra pateikiama, tai manau visų, net ir tų, kurie dėl sveikatos ar dėl gyvūnų daro, pagrindinė turėtų būti ta priežastis, kad dėl pačio pasaulio klimato, nes ta visa gyvūnų agrokultūra, jinai išskiria daugiausia to CO2, taip, lyginant su visais visą automobilių pramonę, visa kita daugiausia, tai čia wow, iš tikrųjų, kaip pagalvoju, ir daugiausia vis žemė daugiau yra kertama, atogrąžų miškų yra kertama, kad būtų galima auginti ten gyvūnai arba auginti maistas gyvūną. Ir vietoj to, kad ten galėtų būti žmonėm auginamas maistas, nu taip, o tas skaičius žemė žmonių sparčiai, sparčiai auga. Ir jeigu, nu dabar jau atsižvelgiama yra, tai ir vis bando ir tie gyvūninių produktų įmonės perinėjo po truputį ir kažkokių produktų naujų traukia, nes supranta, kad tai yra ateitis ir tai yra sparčiausiai augantis judėjimas. O tie, kurie renkasi dėl gyvūnų, tai super, jeigu jūs norite ginti gyvūnus, esate empatiški, jūs skausmiai, yra visokių akcijų ir pats esu dalyvavęs, ten toks anonimus vardavoislės vyko Lietuvoje. Irgi ten stovėjau tam kube, kur ten rodomi vaizdai iš skerdynų, nu, iš to skerdyklų ir po to žmonėm draugti, kas gerai, kad ten nevekšiai, jeigu žmogus parodo susidomėjimą, tada su jo diskutuojama, kitaip ten niekas jam neaiškino ir panašiai. Tai va, tai reikėtų, manau, pirma, norint ginti gyvūnus, suprasti, kad kiti žmonės, kaip sakyt, jie nėra kalti, gal kurie neturi informacijos, nereikia teisti kitų ir tiesiog skatinti tą visą gyvūnų teisų aktyvizmą per tokią supažintinimą, per demonstraciją, bendradarbiavimą su verslais, kas yra irgi Lietuvoje daroma, kad atsako ten verslai tų vištų kiaušinių narvas sauginamų, kas irgi jam palengvina tą gyvenimą. O tie, kurie renkasi dėl sveikatos, tai pagirtina, nes visi manau nori būti sveikesni. Tai irgi reikėtų tiesiog susidėlioti, kad visko gauti, kad užtikrinti tą energijos kiek maistinių medžiagų buvo suteikę. Nes aš tai galvoju, nu aš pats esu dėl sveikatingumo iš tikrųjų, bet nu aš šiek tiek taip, aš žinau, kaip žalojami yra gyvūnai, žinau, kokias sąlygos jie gyvena ir šiaip, ką jiems tenka išgyventi. Bet aš, pavyzdžiui, aš pagalvoju, jeigu tai paėmus biologiją, nu tarkim, yra tam tikra ta grandinė, kur, pavyzdžiui, ten augalą suvalgo ten, nu tarkim, kiškis suvalgo vilkas, vilką valgo, nu ar tenais
paimkim karvę, nu čia nesąmoningai, o mes realiai ten karvę ir ten kažką suvalgom. Tai realiai ar nebūtų taip, kad jeigu mes visiškai atsisakytume skersti tos gyvūnus, ar nebūtų, kad sugriūtų ta grandinė ir realiai tai jau tada pradėtų ateidinėti į mūsų gyvenimą kitos problemos iš tikrųjų. Nes realiai, nu, viskas yra pa... Šitą esu jo girdėjęs, kai žmonės taip kalba, kad šitą grandinę, bet iš tikrųjų, kas atsitiktų, ar tai gyvūnai pradėtų planetą valdyti, ar kažką, jie yra, kaip sakyti, naminiai, dėl ko mes skirstome, tarkim, ten kitur valgo šunis, kai kuriuose šalyse, o čia Lietuvoje pakalbėk apie tai, nu, tai ką tu čia kaip ir panašiai, yra toks kaip karnizmas, kad mes skirstome tos gyvūnus į valgomus ir nevalgomus, taip. Tarkim, ten karvę valgyt gerai kažkokią ten, ar iš jos pieno kokį šunį, ar ką, tai jau negalima, ir tada tas toks skirstimas prasideda rūšiavimas ir jie tos rūšis yra išvestos, jos padarytos, kad jų tokie kiekiai taip, pavyzdžiui, kaip senais laikais buvo, kai nebuvo tos, kaip sakyti, tokio masinio pramonės, tos tokios didelės ir panašiai, kai tie gyvūnai buvo auginami ten namuose ir ta gyvūniai produktai ten būdavo labai retai pateikiami, tai sutinku visai kas kita buvo, ar jeigu ir tos sveikatos atžvilgių taip nežalojo, nes nebuvo tiek daug hormonų, nebuvo tiek daug streso, tai gyvūnai gaunami, antibiotikų nebuvo pumpuojami ir panašiai, bet dabar kas yra, nu, tai tikrai nėra būtinybė, nes jeigu kaip sakyti, jeigu mums kažko trūktų, tai tada jo, gal kitaip kalbėtume, bet tikrai nėra kažko, kad suvalgius kažką tu gauni to, ko negali gauti iš augalo, tai kam tada rinktis tą būdą, kuris Žemės planetai yra neekologiškesnis, taip. Sveikatai neekologiškesnis, jeigu ten pramoniniu būdu viskas nu, yra gaunama ir taipogi dar taip. Iš tos sąmonės pusės, kad žudomi nu, gyvūnai. Jeigu mes norime taikos pasaulyje, tai reikėtų pradėti nuo šitų visų dalykų. Ja, iš tikrųjų, nu... Taip, aš kodėl šitą uždavau klausimą, nes šiaip įdomu, nes tarkim, nu, vis tiek yra, ta, kaip pasakyti, ir ekosistema, ir tam tikra įvairovė gyvūnų tiek augalų, ir tiesiog, ar jinai nesugriūtų, nes realiai pasaulyje, visatoje yra visur balansas, ir žmonių gyvenime yra balansas, ir kažin, ar jisai kistų ar ne, tai vat, toks tam tikras išsiaiškinimas iš tikrųjų. Reikėtų pamatytis, tai žinau, dar manau labai labai... Oi, dar čia, tai labai labai iš tikrųjų. Kaip tu manai, pavyzdžiui, gyventis tam tikrą, nu, nelaisvėje gyvūnai, kaip kinta tą mėsą, kurią mes išgauname iš jų, kai paskirdžiam, kaip keičiasi su laiku maistinė vertėjų, arba pats, kaip pasakyti, jo, galbūt kaip maistinė vertė realiai, ar tam, pavyzdžiui, būna taip, kad, tarkim, prieš 100 metų, pavyzdžiui, suvalgius tą pačią ten vištą ar kažką, ten, pavyzdžiui, baltymų buvo daugiau ir jie geriau pasisavindavo žmogaus organizmui ir kaip šiai dienai, tarkim, yra šita situacija. Tai jeigu kalbant, kas buvo seniau, tai apskritai net ir tas pačios vaisiai daržovės turėjo daugiau irgi maistinių medžiagų, nes dabar dirvožėmis yra nuvertėjęs ir kad ten rašo įvairios skaičiuoklės, nu, tu kalbant, ar medžiagų ar panašiai, nu, tai netitinka realiai, tarkim, apelsinas rašo neva tiek turi ten vitaminų C, bet realybėj daug mažiau turi. Aišku, jeigu ten perkant ekologiškus, organiškus, yra ir truputį tas kiekis didesnis, bet irgi nėra taip labai, kad ženkliai skirtus, kaip skiriasi kaina. Tai geriausia, aišku, savo auginti, o jeigu kalbant apie tos iš gyvūnų mėsą kaip kinto, tai tikrai seniau irgi buvo vertingesnis, dabar viskas yra masiškai daroma, ar tie gyvūnai irgi yra šeriami, kaip sakyt, pačiam daugumą, nu, prašiausių sąlygų, viskais pašarais, ten angliavandeniais, antibiotikų varmo hormonų, kad jie nesirgtų ir užauginami daug greičiau negu natūraliai. Taip. Arba tos pačios vištos yra irgi toks per studijas, kad lyginama kiek ta, kuri laisvėje gyvena, ta laisvai pas ūkininkų kažkokių, ar ta, kuri gyvena narve, tai tarkim omega 3 kiekis kiaušinės, ten skirias, nežinau, 20 ar kiek kartų, tai va, tai parodo, kaip tai jeigu žmogus propaguoja tą visą valgišką mitybą, tai reikėtų rinktis ko ekologiškesnius tų šaltinius iš tų natūralių ūkininkų ir panašiai, tai. Šių kainų bus daug didesnė ir panašiai, tai, bet jeigu sveikatos atžvilgių, tai tada daug daugiau gausi maistinių medžiagų ir vertės. Ir mažiau žalos padarys negu tam pramoniniu būdu, bet jeigu kitu atveju, tai nėra būtų. Nes yra kosmosas, mes valgom, bet iš kurio mes susimastom, ką mes valgom. Aš valgau mėsą, kad man auktų raumuo, bet ar aš valgau kokybišką ir gerą tą mėsą. Nu taip, žinai, čia yra tam tikros kuriamos iliuzijos, kad realiai vištieną tenais turi, nu, pavaizdą, paimkime 20 gramų, tenais baltymo 100 gramų. Nu, bet ar tu kiek, tikrai žinai? Kiek tu gauni visų pirma dar, jeigu čia iš tos kitos apdorojant maistą, kiek sumažėjo su
Taigi tą patį augalinį reikėtų rinktis, nu, kuo mažiau apdoroto, ko nereikia ten nekaitinti, nekepti, nevirti. Tai irgi ta mėsa, kaip yra įrodyta, jeigu tu ją valgytum žalę, ta prasme, aišku, yra rizika pasigauti visko ir panašiai, bet yra dabar toks, nežinau, kaip sakyti, judėjimas, kai žmonės valgo tik mėsą, nežinau, ar girdėjai, ar ne, įdubiai toks jie dvėjovė. Ir žalia, taip. Ir ten visokiais dalinas įdarbai, jie mano, kad čia yra viskas gerai, sveika, dabar toks, nežinau, kaip būmas, čia eina prieš veganizmą realiai, kai žmonės va šitą daro, jo, omnivore, jo, daiktai vadinasi. Wow. Jo, tai minom pasižiūrėti. Tik mėsą realiai, o ten kokios daržovės. Ne, visiškai nieko, nei kropų, nieko, nei vaisių, nei daržovių, va tik tais va taip, ir jie, ir ten kažkas dalinasi, kad jiem padeda sveikatai ir panašiai dar kažką, nu, ten, ilgalaikiai perspektyvai save tik tais, nu, sužalo žmonės, nu, bet dabar toks bumas viską išbandyti, kažkaip, žinai, išsiskirti ir panašiai. Nu, bet žinai, bet realiai, jeigu dabar iš kitos pusės paimu, galbūt žmonėm, tarkim, žmonėms atrodo, kad tam, ta, kaip pasakyt, mėsos valgymas tik tais toj mytyboj atrodo keista, galbūt kai kurie žmonės paprastai žiūri į mūsų augalėdžius ir sako, plemu, jūs kokie keistuoliai, čia tik tais ant augalų esat. Tai irgi čia tam... Jo, bet tas augalų spektras, žinai, platus gali būti, bet jeigu tik tai mėsą, jeigu jūs tai valgo, tai ją ir visą kitą, tai viskas kaip, bet vien tik tą, tai nekamon, žinai, negausi nieko, tarkim, vitamino C visiškai negausi, nereikėtų valgyti ten ir dar kitus organus valgo, ten tai visiškai negausi. Tai jo, jėkingi. Wow, nes aš šitą nežinau, atsiranda. Nes realiai, tai, pažiūrėjus, kiek mytyba, pumai yra skirtingų. Man tai pačias sėkingiausias mytybos tai yra ten, kur tik tai soboliai, tik tai grikiai. Tu irgi, va, toks irgi... Čia jo, tos dietos grikių, kefirų, dieta ir panašiai. Tarsime... Jėkinga, iš tikrųjų. Trumpalaikiai perspektyvai, taip, gali numesti svorio, bet po to tas jojo efektas, kaip sakytų, viskas sugrįž, nes tu grįši prie savo įpročių, pradėsi daugų tų kalorijų, svartoti viskas, kaip sakau, tą mytybą, keitimas ar jinai augalinė, ar kokia jinai turėtų ilgalaikiai perspektyvai, to visi įpročiai keistis ir to gyvenimo būdu, kad tu ruošiesi ten į gaminį, visai dienai ruošiesi, aišku, geriausia per kartą, nes ten atšalo ir panašiai dingsta vertienų, bet kad ar taptų įpročių ir ten kažkokį čytų noris, ar kažką, kad būtų į savaitę, nu, kartą, ten du maksimum, bet kad netaptų kasdieninių kažkokio emocinių tenkinimų, taip, kažkokių poreikių. Taip, čia yra labai svarbu, iš tikrųjų, vat, apie emocijos, kai pradėšinkė, tai iš tikrųjų, ten vyksta, ten mergaitė su berniku įsiskiria, tenais kažkoks streso atvejis, tenais bloga diena darbe. Ir dar tas dalykas, kad žmonės, kai yra neprivalgo, nu, reikiamo kalorijų kiek, kad ten pusryčius daugumas skipina, pietų kažkur nueina į kavinę ar ką, ir vakare grįžta, prisikaupia streso, nuovargio, per dieną nesuvalgęs pakankamai maisto, na ir prasideda įsijungi kažką, ir pradedi, žinai, tą maistą į save dėti, ir tu neišdegini po to nieko, tavo prieš miegą nesusvirškina viskas, jeigu tu ten vėlai, nu, ir tada viskas į kūną eina, į uždegiminius procesus. Ir... Jo, dar iš tikrųjų vienas labai toks yra mini atvejis, kai tarkim, žmonės, tarkim, kai valgo tam tikrą kažkokią porciją, ir labai dažnai būna, kad jų organizme arba trūksta tam tikrų vitaminų, arba tam tikrų medžiagų negauna maisto porciją, būna taip, kad tie tam tikras trūkumas to maisto arba tam tikrų vitaminų, taip atsieina, kad tu vėl nori valgyti, vėl, nes tu, ne, kaip, tu tam tikrų savo poreikio nepareikia. Norisi to, kaip sakyt, greitos energijos iš cukraus arba iš tų baltų miltinių, ir šiek tiek veganų problema, tiek ne, kurią nesurinka pakankamai ir to organizmas jūs automatiškai signalus, aš alkanas, man trūksta energijos, daug man kažko, žinai, ir ką lengviausiai grėtus, aišku, kažkokio cukraus ar miltinio produktų, kuris tam kartui pakels energiją, sotumo, nu, ten minimaliai dos, bet skanus, saldu ir to, man gerai, ir toks susutas raktas, ratas tarsi gaunasi, žinai, suvalgius, mėgenis vėl siunčia signalus, aš alkanas, man vėl reikia energijos, nu, ir taip užsukasi tą grandinę. Ir jo, ar kas dėl tų maistinių medžiagų, tai daug kam iš tikro trūksta ir patarčiau tikrai tyrimus kraujo darytis per metus iš tikro du kartus, net galima vieną kartą, tai tikrai, bet ir du net. Ir tie, kurie yra augalinė kilmė propaguoja, tai reikėtų B12, D vitamino pasidaryti, tada cholesterolio kiekį, geležies kiekį ir aišku tą bendrą tyrimą visiems. Bet ir kas visavalgiškai irgi tos pasidarykia tyrimus, nes daug kas tikrai turi trūkumą ir tikrai tada jūs žinosite bent jau ką jau reikėtų kokius papildus gerti ar kažkokių maisto produktų, kurių dažniau savo mitybą įtraukti, nes atrodo, gali žmogui atrodyti, aš subalansuotai maitinuosi ir sportuoju ir įsimiegu kokybiškai ir papildus geriu,
Bet tik kažkokį vieną komponentą neatsižvelgi ir nuo to pradės eiti energijos trūkumas, arba neįstip susikaupti, pavyzdžiui. Taip, nes aš pats per savo tam tikrus mytybos testavimus irgi esu tam tikrų klaidų padaręs, kur man tikrai per vitaminus yra taip neblogai iššovę. Ten B12 buvo labai didelis trūkumas, šiaip man su atmintimi buvo vienu metu labai tokių tam tikrų dalykų. Nors buvau šiek tiek prisižaidęs, kai dar nu, tiesiog dariau tai su keto diet iš tikrųjų, nes esu labai ilgą laiką laikęsis. Tai pradžiai man idealiai iš tikrųjų aš galiu pasakyti, kad kosminiai irgi rezultatai, tiek energijos, tarsi labai smagi dieta, nes kaip ten pasakyti, ten daug riebalų, o taip, yra tokių skan... Daug riebalų, daug baltymų, taip, angliavandenio ten 30, tai, 25-30 gramų, tai labai smagu, aišku, mažai daržovių gali valgyti, nes jis dėl to angliavandeniai. Bet tarkim, kai ten visi sakydavo, o jeigu nori numest svorį, tai negali po visą kiaulienos valgyti. Ne, tarsi, aš ten su kiauliena mesdavau tą svorį ir taip toliau. Paskui tie patys riebalai, tokių buvo skanių, aš kai ten sūrio mėgėjas labai stiprus, ten riešutai, o aš dėl raštų su pakvaišęs, aš ten net moku, kaip pasigaminti juos skaniau, ten taip toliau. Tai buvo tikrai irgi smagi, tik tai sakau, kai vat, pirmą kartą pradėjau, dar toks visiškai beginneris tenais buvau, tai buvau prisidaręs tam tikrų problemų, bet paskui... Vat... Tokia ta dieta, kaip sakytinai, populiari vis dar yra, žmonėm tikrai svorio metimo atžvilgiu gali padėti, arba net su kai kuriam ligom, diabetu ar panašiai, taip. Bet ilgalaikiai perspektyvai, nu, pritrūkti maistinių medžiagų, ypač iš tų mineralų gali būti, taip, taip, taip. Būti bet nu, tokia... kvestionuojama yra, negaliu sakyti apie nei kažką blogo, nei labai kad gero, priklausom nuo situacijos ir nuo periodo, kokiam laikomas. Taip, taip, tai čia aš, ką žinau, su kiekviena mityba, jinai turi savo pliusų ir minusų, va čia ir, irgi reikia tiesiog tą suvokti, kad nėra čia augalinė tobuliausia ir mėsos nėra tobuliausia ten ar taip toliau. Realiai kiekvienas renkasi pagal savo charakterį, būdą, kaip jam patogiau ir taip toliau, nu čia... Ma, aš iš vis, nu, vat, kai mes pakalbėjom apie tos aktyvistus, nu, aš nesuprantu, vat, pavyzdžiui, kad ir aš pats maitinuosiu augalinę mytybą, nu, nesuprantu, kad ateina ir sako, kad va čia yra vienintelė ta ir ne kita, kai aš ir sakiau pačiai pradžioje, kad, nu, aš noriu ir abi pusės žinoto, kad nebūčiau, kad tik tais meditacija arba tenais tam tikrai kažkaip psichodelika, realiai, nu, būti toks lankstus, įvairus. Aš mane kažkaip ir išvargino, gal ir tas judėjimas truputį, nes... Gan daug darydavau ir ten prie tų visų organizavimų, prisėdavau panašiai Lietuvos vegamų ten grupėje, kur dabar 26 tūkstančių kiek narių. Taip, administratoriui buvau ir ten daug labai to visokio heito ir savo pusę gaudavau, nesvarbu ką darai, todėl žmonių štengęs ar ten komentuojant ar panašiai, nu ir daug tai visoje bendruomenėje to tokio yra, nes kiekvienas mano, kad aš geresnis, mano pakeitas ir kažką ar bando kažkam kažką įrodyti, kažkokia, nes dabar visi, kaip sakykime, mes turime tą internetą, prieigą prie jo, tą šaltinių yra begalis. Ir tu gali vos ne daug ką bandyti užneigti kažkiais straipsniais ar dar kažko, nors tu nesupras gali ne tos informacijos, ne perskaitai, neįsisąmonai, bet o, aš čia teisus, aš čia kažką įrodysiu, žinai, nu tai come on, žmonės, priimkime ir kitus, žinai, nebūtinai būtina būti teisiam, ypač internetiniai erdvėj, kur ten gali bet kas už to ekrano, žinai, stovėti ir net savo kažkai tiesą dalintis kažkam. Kai... Taip, ir man šiaip nepatinka dar vienas dalykas, kad realiai, va, aš ką esu su kito diet pastebėjęs, buvau tam tikrose grupėse, kur, tipo, užduoda klausimą, ar aš čia, va, nepadauginsiu ten to angliavandenio ir man ten nebus ar blogai, ir ten pradeda kiti pizdavotis, oi, tu čia taip negali, niekada negali to suvalgyti, ir, pavyzdžiui, augaliniai mytybai, tai va, taip būna, tenais yra tie, kur jau tokie užkietėjai aktyvistai, kur ne, niekada, tu čia, nu, suvalgysi, tai viskas, tu išdavėj mus, ta prasme. Bet aš menu, nieko nenutiks, jeigu tu ten į metus, kad ir vieną kartą tenais per kokį, nežinau, kučias ar, ne kučias, o, pavyzdžiui, kalėdų rytą, tu suvalgysi ten tos kalakuto ar ten antės, tu, bet, nu, ta prasme, bet man nepatinka, kai tu esi tokiuose blokos, stereotipuose įstatytas, kur ir taip yra visur, žinai, ten, pavazau, žinai, mokykla tenais turėjai, tada būt studentas ir taip tau, savo tikslo turi taip ir taip siek, nu, neįstatyt savęs į tos rėmus, tu esi žmogus, tu esi laisvas, tu esi kaip vanduo, o dabar, žinai, kas, sakau, man irgi per šitą, ką pats galiu pasakyti, nežinau, ar čia etiketė nukris ar kas, ir prieš kelias savaitės atsigėriau nepasidomėjęs iš tikrųjų, atsigėriau tos, nežinau, žinai, tą brangiausią pasaulio kavą, kur ten neva, ir nei po to pasiskaičiau, kad nėra veganiška, nes, bet gali būti ir veganiška, bet tie gyvūnai auginami tom sąlygom tokiam nenarvuose, laisvai, okay. Tai aš po to nesužinau, tai vat, kas man dabar nukrito, kaip sakytas visas, kėti ar kas, nu, tai nežinau, tiesiog reikia jau to žiūrėti pasirinkimus. Wow, iš tikrųjų. Žiniek, dabar yra toks dalykas, kad
Ir mes esam iš tikrųjų labai nutolę nuo gamtos ir mes kalbam apie sveikatingumą iš tikrųjų, bet jeigu mes iš tikrųjų auginam savo mediciną, mes auginam, kad norim ten prašvisti, ten valgyti sveikai, būti sveiki, bet mes dabar labiau toleruojame ir leidžiame, kaip pasakyti, tai dideliai industrijos mėsos, tampa svarbesni dalykai, tai verslas ir pinigai realiai. Ką tu manai reiktų tokiu daryti atveju ir vis dėlto, kodėl yra iš tikrųjų dar vis skatinama va, taip stipriai ta industrija ir... Nes visų pirma yra ten milžiniški pinigai, pirmaujančios jau čia yra ta visa maisto pramonė, po to farmacija būtų, papildų irgi ta visa. Taip. Tai iš tos ir yra net tyrimai, kaip sakyt, užsakomi, daromi tyrimai, kurie paperkami, kad sako, čia neva gerai ir panašiai, kad ką žmonėms tikrai nuoširdžiai patarčiau atsisakyti, tai raudona būtų mėsa, nes Pasaulio sveikatos organizacija tai skaito kaip kancerogeną Realiai ir bet iš tikrųjų, bet jo. įdomus dalykas, sakai, raudona mėsa, bet aš nueinu pas gydytoją, sakau, valgykit raudonos Tai mėsos, va, kas valgykit. yra apie gydytojus ir tarkim, tiek Lietuvos sveikatos universitete, tiek VU, tiek kitose apie mitybą, tiek gydytojai gauna nu ten, aš nežinau, keletą gal kreditų. Ir ką gali iš tikrųjų kalbėti apie tą visą mitybą, kaip patys nieko nenusimano ir Tai. dauguma kaip atrodo, reikėtų visų pirma pažiūrėti, ar tu nori tokio žmogaus klausyti, manau, kad ne, žinai, tai jo. O kad tą miestą jie skatinautų, tai jo, dar tas vyks tikrai ir panašiai, žinai, tai reikėtų tiesiog domėtis nepriklausomais šaltiniais tyrimais, visokiais internete pašiet, iš knygų, ką patarčiau perskaityti, tai yra to Campbell'o Kinijos studija, visuma tada knyga. Dėl to Dr. Michael Greger, How Not to Die, va Taip. šitas tokios esminės, aišku, į kurias reikės įsigilinti ir panašiai, bet tarkim, ką tas Campbellas kalbėjo irgi su to visuma, kad jis padarė tą didelį tyrimą, kai ten Kinijoje ištyrė žmonės, kodėl jie gyvena sveikiau, tie, kurie valgo mažiau gyvūninių produktų, ir kaip ten palei regionus viskas skiriasi ir panašiai. Ir jis toj visai bendruomenėje, ten, kaip sakyt, buvo vos ne puolamas, sudeginimas per konferencijas, ten kiti gydytojai, ką tu čia skatini, aš valgysiu ir valgau, man skanu ir tokių, nu, kaip sakyt, ta mityba, jinai tiek yra įsišaknyjus, tiek socialinis, visas tas veiksmys, tiek iš papročių atėjo, visku, tarkim, tradiciniai patiekalai ir panašiai. Ir žmonėms sunku gal yra priimti tą naują visą informaciją, kaip ir su kitais dalykais, bet dabar gyvename tokiam amžiui, kai viskas taip skarčiai kinta, tos pačios technologijos, kas viskas į tą pereina į socialinę mediją, bendravimas ten visas pereina, tokio, kaip sakyti, žmonių tas dabar toks kaip budimas, dvasingumo irgi dabar pradėjo vykti, visi nebenori, kaip sakyti, būti toj sistemoje, niekas nebenori tradicinių darbų, visi laisvi nori būti, kurti ir su, Individualybės, jo, kitaip sakant. ir su ta mityba irgi tas pats, tai va, griūna, kaip sakyti, dabar visas, kas praeito amžiaus ir perėmant tą, iš mano pusės, manau, kad tokia kaip nauja era, tik reikia priimti tą visą informaciją ir žiūrėti, kur yra melas, kur propaganda, o kur pritaikant, kas yra pagrįsta, ką galima sau pritaikyti. Taip. Taip, šitas yra visiškai teisybė. Tiesiog aš kartais, kai aš pasakiau, kad iš sveikatingumo pusės aš iš tikrųjų iš to užsiminėjau, bet aš kartais pabandau susimąstyti, tarkim, kad karvė duotų beveik ištisus metus pieną, tarkim. Jinai realiai visada Taip, turi būti taip. apvaisinta, jinai turi dirbtinai būti apvaisinta. Chebra, įsivaizduokit dabar moteris savo, Kaip mergaitės, pastovi, nesvarbu jo. ką, ir dabar jūs apvaisinkit ir realiai gimdytų, gimdytų, gimdytų. Kaip sakyt, tie veršiukai, kurie po to yra nužudomi, tie, kurie negali, nenaudingi, taip pat čia jo, ar ta karvė irgi ten yra visko privaroma, hormonų ir tas pastoviai, kad duotų tą pieną. O ko pirmo, tai net pieno irgi reikėtų iš pirmųjų irgi atsisakyti, nes nu, mes žinduoliai vieninteliai, kurie geriam kito gyvūno Taip, pieną, yra ta turiu nuotrauka galvoj. iš tikrųjų, Jo, kur tai tu jo. ar eitum pats iš tos karvės ten to papo, kaip sakyt, Taip. gertum tą pieną, nu nemanau. Ir kad ten nėra kažkokių stebuklų, nes tai ir rūgština organizmą, ir tas kalcis taip yra kalcio, Jo, bet bet jisai pagal amerikiečių tyrimus yra įrodyta, kad jis nestiprina taip, kaulų. kaip tik sukelia osteoporozę ir tose Taip. šalyse, kaip Skandinavų, kur daug pieno vartojama, Lietuva irgi ten tarp pirmaujančių net yra daugiausia osteoporozės Taip. atvejų, kas yra nu, kaulų lūžiai silpnėjantis, kaulų retėjantis, tai kalcio tikrai ten negausi ir ta nu, gausi, bet ir tavo retės kaulai, tai ta propaganda tikrai stipriai veikia. Ir tas pienas dar ypač po tokį pasterizuojamas, nu tai ten iš viso, kas ten lieka, arba kaip leidžiama yra kažkoks kiekis tų, nu, kaip tu sakai, neuromonų, bakterijų, nu, kažkoks kiekis Tam. žodžiu yra tam tikras leidžiamas, ne, nu, tai tu į save tai visą gauni, tai
Šiaip, būtinybė. taip, šiaip realiai, jeigu tai pasidomėjus pienu, tai ar tenais yra be pienas gautiem rezultatai, greičiausiai ne, nes, pažiūrėjau, yra ir visokie milteliai, tam tikri pieno naudojami ir ten, nu, Taip. taip, parašyta pienas ten, bet tai, ką tu ten Jo, dar geri? pasaulyje 7% laktozės netoleruoja. Tai čia yra Dar iš vis? kitas dalykas, jo, žmonės ten, tarkim, tos proteinus geria, dar kažką ten, o čia baltymų gausi, žinai, ir panašiai, ir po to tų pilvo pučia, ten viduriuoja dar kažkas. Ai, čia vos netaip turi būti, reikėtų stebėti, gal kaip kūnas tiesiog reaguoja į tą pieną, ar jis tau yra būtinas, arba su ta pačia kava daug kas irgi mėgsta gerti. Taip, tu skonį kažkokį duoda ir panašiai, bet trukdo įsisavinti kavos veikliosiom medžiagom, antioksidantam, tai jau geriau juodą gerti arba su augaliniu pienu. Taip, nes ir pagalvojus, pavyzdžiui, paimti ar tas pačias karves, ar tas pačias vištas, ar bet kokį gyvūną, tai visų laikų, nu, tarkim, jeigu to vaisinį gyvūną, ar tenais ta višta yra prifarširuota tam tikrų tenais, nežinau, vaistų ir ten, kad jinai greičiau dėtų tos kiaušinius, tai realiai su kiekvienu kiaušinio, kaip pasakyti, tas visas turinys, jo maistinė vertė vis žemėja, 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 ir jau tenais realiai, kai jau per mėnesį ten virš šimtus tūkst... šimtais kiaušinių yra paduoda, tai realiai jau tenais jau gali žinot, kad jau šimtinis kiaušinis jisai nebebus toks kaip pirmas, o tūkstantinis tikrai irgi nebebus. Ar jis iš tos irgi tokius kiekius deda, kokių neturėtų. Kažin, Tai kiek jie deda per savaitę, aš nesidomėjau, bet... skaičiai, žinai, nepasakysiu, bet teko girdėti, kas ten augina, kad ten, nu, tie, kur pramoniniu būdu, nu, tai ženkliai, ženkliai ten labai skiriasi tie skaičiai. Ir dar vienas dalykas jo, kad renkantis, tu gauni realiai ir visą tą stresą, kurį patiria gyvūnai, tie, kurie net yra ir įrodyta, viskas persiduoda. Ir tiek iš savo galiu patirties sakyti, tie, kurie žmonių, kurie arba visiškai pereina, ar truputį pereina, tai skaitė tampa tokie laisvesni, nes tos baimės truputį iš kūno išeina, nes tu iš gumbūnų tau persiduoda daug kas. Va, dar va šita, va, Nežinau, ar pats taip pajutai. taip, tai čia žymiai va dar tas dalykas, kuris yra užkabintas, kad realiai, kad yra gyvūnas, iš gyvūno ateina tas Taip. produktas, viskas persiduoda ir ta prasme ir tada mes į kūną paimam. Tas pats paimkim, mamos pilve yra vaikas, realiai ką jinai valgo, ar jinai Taip, rūko, ar taip. jinai geria ir Viskas, paskui viskas tam tikri išeina. įpročiai, kažkokie dirgikliai paskui išlenda vaikystėje, paauglystėje ir paskui suaugęs ir galvoju, nu blemba, kažkaip čia man su plaučiais problemos, tenais paskui širdies kažkokia yda, tenais kažkaip man labiau alkoholio norisi, Nes tenais viskas turi atmintį ir tie genai, ir viskas, kaip sakyt, yra energija ir persiduoda ir vienokia pliu ar kitokia forma. taip, ir plius dar va tas toks dalykas, kad va, kai kurios mamos nežiūri, ką jos valgo ten, jeigu mama, tai tenais ten jeigu stresiukas ar šiaip kažkas skausmai, tai dai donuts spurga, picutė, ten taip toliau, bet tai irgi persiduoda tam tikras įprotis. Nežinau, kiek tai yra iš tikrųjų teisybė, bet tikrai Labai labai. tikiu, kad dalelės, tam tikri įpročiai, maisto netoleravimas ir ten tam tikrų įpročių formavimas jau formuojasi tenais įsčiose iš tikrųjų. Ir tas Jau net yra... pradeda ir prieš tai formuotis, Taip. kaip pradeda planuoti, nes irgi iki tol, kaip Taip. gyvena, kaip vyras gyvena, tai jo, labai labai svarbus toks dalykas tas planavimas ir laukiantis tų savo atžalos, kad jūs susitvarkytumėte bent savo gyvensinį tik tiek, kad atsisakyt žalingų įpročių mytybą kiek įmanoma sveikesnė, nes tu vis tiek išleisi naują žmogų į pasaulį ir jis tau pereis ir tavo genų kažkiek pereis ir Taip. viskas ir tik nori, manau, kiekvienas nuoširdžiai nori, kad jų vaikas užaugtų sveikas be išsigimimų ar panašiai. O dabar kitą maistą arba tarkim reikėtų to viso gumo irgi vengti maisto ir iš Taip. augalinių pusių irgi ten, jeigu tarkim soja, be gumo reikėtų rinktis, kukurūzus irgi be gumo nori yra, tiesiog leibel, kur rašo ir tokius nebijot, nes tai yra gan nauja ir dar nėra tiek tyrimų padaryta, nėra įrodyta, nežinoma, kiek ateityje tai paveiks, nu, mūsų tą sveikatą ir ypač vaikų mūsų. Koks tavo požiūris yra į brakonieriavimą iš tikrųjų, nes aš esu, nu, visi mes esam greičiausiai nuotraukų matę, kur turime nušautas, tenais nudobtas kažkoks gyvūnas ir tenais tas medžiotojas susidėjęs, wow, mano laimikis iš Jo, nu čia tikrųjų. kaip sakyt, toks kažkoks iš praeities likęs tas toksai hobis, jeigu taip galima pavadinti, kur žmogui parodo, kad aš esu galingesnis už gyvūną ir kaip jo tą ego pakelia, to aš kietas, stiprus, tai aš aišku neigiamai žiūriu, ar tai yra būtina, kokį tai malonumą gali suteikti, jeigu žmogus yra sąmoningas, jis to automatiškai manau darys, bet jeigu jis nori pasididžiuoti prieš kažką pasirodyti, manimo, kad yra stipresnis, tai jam atrodys, kad tai yra normalu, bet tai suteikia kitam skausmą, atima gyvybę, tai kaip tau gali tai teikti malonumą, tai reikėtų permąstyti tas savo iš tikrųjų vertybes visas. Jeigu tu nori kažką pašaudyti ar
tai yra tų šaudyklų, dar kažko, kur nebūtina atimti kedami gyvybės. Jo, šitas yra iš tikrųjų stipru, tu prasme, iš tokios tam tikros emocinės būsenos, nes vis galvoju, nu aš, aišku, aš bandau teisinti dėl to, kad iš tikrųjų mūsų tam tikras instinktas iš, kaip pasakyti, mūsų praeities, iš senovės ja, yra atėjęs, kur, tu prasme, nudopti kažką tenais gyvūną, kaip seniau, ten realiai tam tikrose gentise senovėje būdavo tenais, jeigu nori aukojama, arba, tarsime, jeigu nori tapti tikras vyras, ateina berniukui tam tikras amžius, eik, grįši be laimikio, tai tu esi niekas ir neduodau jokių ginklų ir tu turėjai su savo rankom užsmaukti ten kokį vilką ar ten mešką. Nu, iš tos pusės, kaip seniau buvo, kad tas persiduoda ypač vyram, tai jo, sutinku, ateina, bet ar dabar yra būtinybė tai daryti, ar dabar mes taip turime įrodyti, kaip skaitą savo vyriškumą, užaugimą, tai manau, kad tikrai ne. Kitais metodais reikėtų tai įrodyti darbais dėl kitų žmonių, savo veiklą vystant, o ne atimant kito gyvybę ar kažką fotką kažką, tarkim, pasidarant. Aš manau, dar yra tokia tam tikra vieta ir toks momentas, kad iš tikrųjų tas realiai viskas yra dėl verslo ir taip toks, nes gerai, už pačią ten tam tikrą gyvūnų odą ar ten laimikį yra dideli pinigai mokami pasaulyje ir, pavyzdžiui, jeigu tenais nežinau, kaip, pavyzdžiui, yra nykstančios rūšys, ar tarkim, žinau tokį dalyką, kad, pavyzdžiui, net yra kažkoks, nu, tarkim, šeikas, kuris, kuriam labai reikia, pavyzdžiui, tam tikros odos, ten kokio džeketo, ar tenais kelnių, ar tenais batų, ir, pavyzdžiui, yra užsakomas nelegalus brakonierius, kuris pasako, vat, aš noriu tos beveik išnykstančios rūšies, bam, ir mes paskui per žinias kažkur pamatome, buvo paskutinis nukautas ar ten nušautas gyvūnas, vat, tos rūšies. Tokie dalykai vyksta ir kaip škai žmonės rūpinasi jo, tik tais savim, kad patenkinti kažkokius poreikius, turint, kad pinigų manant, kad aš čia galiu suleisti, atimti kažkam gyvybę, galiu leisti ten naikinti tą pačią planetą, kuri man suteikia gyvenamą vietą, kur aš čia gimiau, nes dabar kaip skaitas ir ekologiškumas populiarėja tokie ekologiški verslai ir prieš tą patį plastiką, kad visi skatinama, kad kuo mažiau plastiko vartoti, kad perdirbti viską ir pačiam daug ką reiktų man ir pritaikyti, kad kuo mažiau elektros naudoti, nu tokie visokie, arba tie patys elektromobiliai. Ir aišku, būtų daug, tas anksčiau viskas pradėjo vykti ir vystytis, bet kokie ten pinigai slypi už viso to, tai irgi labai dėl ir niekas nenori, kad jeigu verslai, kaip sakyti, žlugtų ir kažkas kitas iškiltų, nes jeigu visas pasaulis susirūpintų, visų valstybių vadovai, organizacijos labiau, tikrai būtų įmanoma daug, nu, ekonomiškiau tos žemės resursų išnaudoti, tiek perdirbant, tiek saulės energiją, vėjo, tikrai įmanoma. Tai dabar, manau, tokia mūsų jaunų žmonių karta, kuriem rūpi ne tik kaip dabar yra, bet kas laukia ateityje, tai manau, kad tikrai įneš pozityvų pokyčių. Taip, ką manai apie tų medžiotojų, kaip sakyt, klubus tam tikrus, kur yra, nu, tam jau tenais jau, kaip pasakyt, profesionalai su licencijomis eina tiesiog ir šaudo, nu, paimkime, galbūt jie nešaudo tų tam tikrų didelių labai gyvūnų, bet, nu, tarkim, kiškiai tenais arba tam tikri kiti kažkokie miške gyvenantis maži padarėliai. Ar čia turėtų būti apumai jau uždrausta, nes, nu, kiek galima? Aš manau, kad iš mano pozicijos tikrai tai turėtų būti uždrausta. Aš taip manau, aišku, dabar kas nors toksai žmogus prieš mane stovėtų įsipilną argumentą, sakytų, kad čia jam tai būtina, jam malumą kažkokį teikia, pasitenkinimą, bet koks tai, nu, tu prasme, koks tai hobis, kaip tu gali... Na, tai davai tu atsis tokio, tai tokio iškio, tai, davai, mes pašaudysim į tave. Tave pašaudysim, kaip tu tada jaustumės. Ir yra iš tikrųjų, manau, kai kur net uždrausta, gal taip, pasaulyje, taip, kai kuriuose pasaulyje šalyse, taip. Kai kur net, kai kuriuose valstijose kaime jau nebegalima auginti, tvarkim, protestai vyksta prieš tas auginamas ir tas, kur auginami tie lapinės, tos ar kaip ten tos taip kailiams irgi pereinami to, kad uždrausti arba mažinti, nes tokias gyvenam 2019-ais, kada nėra būtinybė kažką išnaudoti savo reikmėms, savo pramogoms, galima rasti pilną kitų alternatyvų. Taip, net buvo kažkokia laida, aš neatsimenu čia, aš dar buvau mažas, būdavo laida, kur grinai apie medžioklę būdavo laida ir ten rodo, kaip eina ten. Šitoks man visu matys. Wow, what the fuck, į televiziją tu įtraukia tokius dalykus, kur tipo tu žudai, nu tai jeigu taip galima įsireikštų save, nes nu, tas kiškis yra gamtos dalis, gamta esi tu ir tu esi gamtos dalis realiai.
Tai davai tave pašaudom ir pažiūrėsim per televiziją. Reitingai gal bus aukštesni iš tikrųjų. Tai Nu, va. čia toks, kaip sakyt, iš seno amžiaus, nes manau, tarp jaunesnių tokia, čia labiau manau, tarp vyresnių dar veikia šitas Taip. visas. O jaunimus aš nepažįstu, mano amžiaus ar jaunesnių, ar truputį vyresnių, kurie užsimtų tokių hobių ar pramoga, nebūtinai draugai ir pažįstami, tiesiog tikrai tokių atvejų negirdės ir visi kažkaip žiūri su priešiškumu ir net visuomeniai yra daryta apklausos, kurie dauguma žmonių yra iš tikrųjų prieš. Didžioji dalis, kad norėtų, kad uždraustų tai arba kad būtų Taip. kažkaip apribojama, iki dar labiau. Dar vieną temą noriu paliesti pačiai pabaigai, tai yra realiai mes kalbam apie augalinę mitybą iš tikrųjų, bet ką mes dabar į parduotuvės gaunam iš augalų, realiai, kaip dabar pas tave yra tas požiūris, aš šiandien tokį video tam tikrą žiūrėjau ir aš pažiūrėjau, kaip, pavyzdžiui, tam tikri vaisiai kito, pavyzdžiui, per 100 metų, pavyzdžiui, prieš Taip. 100 metų, koks buvo avokadas, Hibridai jo, kad o prieš dabar, jūs. jo, o dabar yra kosmosas, dabar, pavyzdžiui, mokslininkai išradinėja tam tikras rūšis, kurios, tarkim, greičiau užaugtų, tenais, pažiūrėk, kokie yra pinigai, vat, tam tikrą va šitą industriją investuojami, kad kuo greičiau tenais užauginti, nu, pavyzdžiui, ten vynuogės, avokadus, pomidorus, bananus ir taip toliau. Jo, iš tos pusės, jeigu žvelgiant, tai tada atrodo nebėra ką valgyti, jo, sakykim. Tai bet mes gyvenam iš tikrųjų, jeigu žvelgiant apie Lietuvos situaciją, tokia šaly, kur dauguma turi dar močiučių, senelių ir tėvų, kurie kažką augina, tai tarkim vasarą, Taip. tikrai galima gauti nu, tų natūralių produktų, nuėjus į tos pačius turgelius, ką tikrai rekomenduoju daryti. Aišku, ir ten galima rasti, kur ant trąšų auginama ar panašiai, bet galima tikrai rasti sveikesnių alternatyvų. Tuo atžvilgiu dabar žiemos metu irgi augintų visokių pat galimų produktų vartoti. Bet aišku, norisi ir tų egzotinių vaisių, tai kaip sakyt, iš vienos pusės tas augalas tave gali ir gydyt, bet reikėtų dar pasižiūrėti, yra toks kaip tokie produktai, kuriuos reikėtų patartina būti ekologiškus vartoti, kaip tarkim vynuogės tikrai jos eina. Avokadas, ne avokadas, gal ne kas dar, obuoliai, va tikrai, jeigu ten Obuoliukai. iš kitų šalių kažkaip išvežtiniai irgi tikrai eina, kur labiausiai purškiami yra, daugiausiai tų visų pesticidų eina ir Taip. panašiai. Tai tuos reikėtų, leidžiant aišku finansams, rinktis ekologiškus, nes tada gausi mažiau tų žalingų medžiagų ir tada, o kitus, tarkim, yra ar avokadai, dar ten mangai gal ne, kažkaip, nu, dabar reikėtų jo pasižiūrėti. Tiesiog yra tokios lentelės, kur rodo, kurie yra labiausiai purškiami, kurie mažiausiai. Tai reikėtų atsižvelgti prieš perkant ar pirkti ekologišką ar ne. Okay, nes aš tai nežinau, man tai toks, nu jo, aš ant augalinės mitybos, bet man šiek tiek tokių kyla, kaip yra purškiami iš tikrųjų, tai man labai būna faina, kai aš vasarą nuvažiuoju pas senelius, ten parsivežiu Aromatą. keletą kilogramų Taip. obuolių, tenais visko, nu visai visko pas senelius mano yra, Nu tai... tai žinai, vat, kaip sakyti, visi nori pelno, nori, kad jų, kaip sakyti, derliai ilgai gyvuotų ir panašiai, bet jeigu žvelgiant iš tos pusės, vis tiek organizmas daug gauna maistinių medžiagų ir to prasifiltruoja, prisitaiko realiai prie visko mūsų Taip. organizmai ir prie to didelio cukraus kiekio ir prie visko, pažiūrėkime, kaip vaikai, kaip jie maitinasi, tiek daug valgo perdirbto maisto ir viską, ir kažkaip jų kūnai atrodo mutuoja, prisitaiko ir jie viskas gerai, bet aišku, vėliau, jeigu net nekeisis, nedarysi kažkokių pakeitimų, tai aišku, tada ateis žala anksčiau ar vėliau. Mes iš tikrųjų net galime pasižiūrėti, iš tikrųjų paimti tam, pavyzdžiui, tris kartas, nuo, pavyzdžiui, seniausios iki didžiausios ir pažiūrėti realiai, kokie vaikai buvo. Nes dabar realiai, kai yra tenais vištienos krūtinėlė, visokių ten Taip. jodikų šūdų pripumpuota, tie patys vaisiai, nesvarbu kas. Realiai, kaip vaikai mutuoja, nu aš kalbu, pavyzdžiui, ten jau kokio, pavyzdžiui, trečioje klasėje mano ūgis jau buvo 1,63 m. Trečioje klasėje, tenais šeštokai, penkto, Jo, septintokai dabar iš dabar buvo. tikrųjų bręsta daug greičiau. Taip, ir dabar aš pamatau dešimtoką ir tarsi jisai Yra aukštas ir Bo, subrendęs, ir ir tą. šiaip subrendęs, ir aš Jo. nekalbu vien apie ūgį ar svorį, bet barzda, viskas, Jo, jau pats vyras jau toks. tai tikrai įtakoja, kaip sakytas, visas maistas, bet kuo anksčiau subręsti, to greičiau ateis ta senatvė kūnui realiai. Taip. Tai va, iš tos pusės nėra gerai. Atrodo, jo metu gali, o gerai, aš esu subrendęs ir panašiai. Bet va, tarkim, pieno produktai ypač labai skatinas, daug yra to estrogeno, ar ne Tai. pienas ten pradeda anksčiau bręsti, kas nu, tikrai nėra sveika ir nėra gerai. Tai reikėtų atsižvelgti turint vaikų. Kaip tu manai, vat, mes nežinau, ar daugelis žiūrovų ar klausytojų žiūri tai, bet ateina, pavyzdžiui, prie tenais vaisių, daržovių ir yra parašyta, iš kur atkeliavo.
Manai, yra skirtumas, iš kur atkeliavo ir galbūt yra, ką reiktų rinktis ir ko ne. Pavyzdžiui, ar bananai ten atėjo iš Lenkijos, ar atėjo tenais iš kažkur šiltų kraštų. Skirtumas jau, aš tikrai, kalbant apie bananus, tai dauguma iš vis yra, kaip sakytose, šaldytuvuose, Taip, jie ten jeigu visiškai vanduo, žaliai jie būna žali ir ten paimti. vanduo jų pavaro, tai irgi tikrai reikėtų rinktis tą šalį, žiūrėjau dabar konkrečiais pavyzdžiais, negaliu pasakyti, bet Taip. kad įtakos turi, jeigu tarkim, ten rašo su obuoliais, ten Taip. pirma, antra, ten klasė, bet tokius tai jau reikėtų aukštesnės kokybės rinktis. Nes vis tiek nėra išduodami be reikalo tie visokie sertifikatai, Taip. tikrai turi įtakos ir yra tos įmonės tikrinamos ir žiūrima jų tas visas kiekė, koks galimas yra kiekis, kur išleidžiamas, kiek Taip. mažesnis, kiek didesnis ir tai įtakoja tą visą kainą. Taip. Kaip manome dabar, visi mes jau ateina ta augalinė mityba, čia viskas plečiasi taip toliau ir ateina ekologiški produktai, Jo, ekologiška tam. bumas visas to Jo, tai ekologiško. manai, čia nėra, negali slėptis tam tikro feiko už to. Kad. Nežinau, reikėtų žiūrėti palįsakyti, aš kažkaip tikrai tokių konspiracy ir panašiai čia esu girdėjęs iš vyresnių, sako, čia papildų kompanijos visą tai išleidžia, kad papildus pardavinėtų, ten tarkim, B12 Taip. kažkam, aš feiko neįžiūriu, kai tyrimai yra nepriklausomi, daromi universitetų Taip. visokių, kur įrodoma nauda, jeigu viskas yra subalansuota, tai čia kažkaip išvelka šių konspiracijų. Ar kažką labai sunku būtų tikėtis, aišku, niekada negali žinoti, ta prasme. Nes tarkim labai stipriai ir plečiasi, aš pats, pavyzdžiui, apsipirkinėju tam tikrus, nežinai, Livin produktai, kur yra, Taip, tai taip, va, taip, aš tarkim taip. iš tenais labai dažnai viską perku, nu ir tarkim tu ateini ir kai pamatai tas kainas ir galvoji, ar iš tikrųjų, ar aš esu garantuotas, kad pavyzdžiui tenais nupirkti kažkokie PVZ džiovinti vaisiai toje parduotuvėje už tenais, nežinau, už 6 eurus yra geresni nei aš nupirksiu parduotuvėje už 2 eurus. Jo, Pradedi tai va, svarstyti iš tikrųjų. labai reikėtų tada domėtis apie gamintoją, kažkaip jeigu Taip. dalės kažkokias atlikti paieškas, jeigu tik tai, bet yra tikrai produktų, kurios tikrai, tarkim, su to pačiu veganišku, gali ant sulčių būti kažkoks vegan tas ženkliukas ir kaina didesnė bus. Nes čia tiesiog Taip, marketingas, arba taip. kaip be glitimo, kur Čia produkte tai net, išvis jo, kažkoks kur net produkte kosmosas. net nėra glitimo ir uždėta be glitimo, ir aišku, kaina žmogus O kelia. Dieve, o ten tai yra kosmosas. Arba tarkim su tais super maistais irgi, kur ten visokios super uogos, milteliai, dar kažkas, kas taip sutinku yra sveika, pagerina tą visą praturtina mitybą, bet nereikėtų pamiršti tų lietuviškų, tų super maistų, kai tarkim rauginti kopūstai, linų sėmenų, tos Taip. sėklos ir panašiai, ir tikrai nebūtina ten pirkti kažkokių visokių acai jogų ar dar kažko, ar ten galvoti, kad tave padarys sveiką į mitybą ir nebus subalansuota. Tai tas sveikatingumo, grožio bumas, jisai auga pasiūla, paklausa auga, kainos didelės yra. Kompanijos mano, kad žmonės gali pirkti ir tiesiog leidžia tai ir mano, kad kažkas padarys sveikesnius, tarkim, kažkoks ten super maistas ar kažkoks produktas super ekologiškas iš kažkur ten. Tai jo, labai reikėtų pasižiūrėti, ar tai yra tikrai būtina ir kiek tai tikrai pridėtinės tos vertės sveikatai duoda. Nu jo, tas toks, iš tam tikrų rodiklių tai turėtų būti, kaip tu jautiesi. Sės paklaus, kaip tu jautiesi. Ir ne vien tai yra su produktas, aš kai ir gilinuosi į dvasinį gyvenimą, kalbu su daug kom, tu palauk, sustok kažkada, neskubėk toj rutinoj, neskubėk tam pasauly. Kas tu esi, kaip tu jautiesi, kas tavo viduje yra. Ir tas mes žmonės bėga, lekia, valgo, belenka. Aš jų nesmerkiu už tai yra jų pasirinkimas ir čia yra. Tikrai kiekvienas laisvas mes Taip, esam. ir Ir jeigu čia tas pasirinkimas, kaip sakyt, nekenkia kitam, tai Tai va, ir tada. čia yra labai faina, kad, tarusime, kad kiekvienas yra individualus ir vis kitaip Jo, jeigu elgiasi. būtų visi vienodi, irgi Bet būtų nieko. tiesiog ateina toks laikotarpis gyvenimo, kai pradeda kažką skaudėti, dažniau susergam, skauda sąnarius, bloga nuotaika. Ir tada tas toks, kaip pasakyt, kai aš pasakiau, kad mes visi individualūs ir skirtingi, tada mes prieinam prie tos tokios ribos, kur tu valgi šitą ir nekreipi, kad tau chujovai iš tikrųjų. Ir o dabar tu skundies, kad tau tenais galva skauda, kad tau tenais yra tam tikri kiti dalykai, skausmai ir taip toliau. Betgi tu taip darėjai, bet tu gi nesirūpinai save. Ir aš dabar nežinau, man kartais paraža, kad oi, tu čia žygi, bandai kažką va, tai tvirtinti, pasakyti, čia skatinti. Nu, aš nebandau, aš tiesiog sakau, kad mes dabar galim visi skirtingai elgtis ir tai yra labai gražu ir nuostabu stebėti visus. Bet ateina toks laikas, kai
vis tiek mes dainam, atsiranda tos tam tikros problemos. Ir aš nesu garantuotas, kad aš kaip elgiuosi, kaip dabar čia sakau, kaip čia sveika. Ja, čia kaip... Mes elgiamės kiekvienas kaip skitsiai, kaip palį savo suvokimą, savo įgūdžių ir žinių. Bet būtent, vienam sveikai yra tenais valgyt sveikai yra 8 kartus ten per dieną, kaip man, kaip man seniau buvo. O dabar realiai aš 2 kartus galbūt. Aš dabar iš vis, nu, aš dabar pas mane labai dažnai būna kažkoks tam tikras badavimas. Tiesiog, aš darau iš tikrųjų, bet nu, tiesiog pas mane... Kaip, pavyzdžiui, aš, pavyzdžiui, dar vat nepalaikau vieno dalyko, kaip, pavyzdžiui, būna tos 3 dienų badavimas absoliučiai visiškas, nes aš manau, aš esu turėjęs, bet sunku, bet tai yra labai jau stiprus alinamas savęs ir aš manau, kad vis dėl to, kai tu badauji, tu turi turėti bent kažkokią krupelę salotų suvalgyti ar ten bent kokio boliuką, nu, tau reikia vis tiek funkcijoms tam tikroms palaikyti kažkokio, nu, pakramtimo ar kažko, nes... Tai aš menu, 3 dienas išbūti, tai yra tam tikras skankinimas, aš galiu pasakyti. Aš asmeniškai buvau 2 paras daugiausiai išbūvęs, bet su vandeniu dariau. Taip, taip. O be vandens su paragėm išbūvęs, tai tikrai gal pradžiai atrodo taip kaip ir lengva. Taip. Bet po to toks pareina, kaip sakyt, krešas, ypač tamantą tau parą buvo ir atrodo nebėra, jeigu kažką daryti. Ir toks taip. Visas, nei po kažką nuveiksi naudingo, tiesiog guliek vos ir panašiai. Taip. Bet išsivalymui, nu, yra ir Nobelio premija už tą, žinoma, domėjusi duoti už tą visą badavimą, kad organizmas pradeda save valyti, šalinti, bet nereikia daryti didelių periodų, ypač pradedantiems, tai sparo, neilgiau, taip. Ir su priežiūra būtų geriausia, arba taip. Jeigu ten kažkokia specifinė situacija, ir ten neščioji, ir vaikams tikrai nepatartina, tai tik sveiki žmonės. Gali tokius daryti ir išbandinėti, ir žiūrėti, kaip kūnas jėgoja. Ir šiaip reikia... Bet tai nėra būtinybė. Taip, ir šiaip reiktų, pavyzdžiui, pasižiūrėti, kokio aplinkoje yra daroma, nes, nu, tarkim, jeigu tu badausi ten 1-2 dienas ir ten dirbsi visas dienas... Ne, tai jeigu fizinio darbą, tai aiškai, nu, ir tas pats, žinai, protės, aš tai manau, kad reikėtų pasimti kažkokią ramę aplinką. Taip, ir ramiai, pabūti ir su savim kažką, galbūt, paskaitinėti, tiesiog, čia tokia tam tikra terapija gaunasi, nes. Ir skaitytas ir proto nuraminimas su to visu ateina iš tos įdvesimės, nes tu, tas maistas yra vienas iš tų prisirišimų tokių. Taip. Traukinti kitus ir kitų neduodi, tavo nutylo protas, tu gali ateiti kažkokių suvokimų, išvalgų, kažkokių idėjų gali ateiti, nes tu tada į save labiau eini ir gali išsirašyti tas mintis ar išmedituoti. Taip, nes žmonės iš tikrųjų sako, man sunku, pavyzdžiui, kažką įsiminti, aš patiriu daug streso, man skauda galvą, tenais man blogai dėstosi mintis. Hebra, visi daugumą nurašo, kad man kažkas yra tenais blogai, man reikia bėgti pas daktorus ir taip toliau. Sutvarkykit mitybą galbūt, pasipabūkit su savimi. O jūs, to prasme, viską nurašo, ten paskui išrašo tų vaistų, ten pusė, žinai, yra placebos, aš nieko prieš, bet, bet nu, to prasme, sustokit. Žinai, viskas yra mumise. Išimta automatizmą ir pažiūrėti, kas sveikia, o ne iš tų senų įpročių kažkaip nesivadovot gyvenime ir tiesiog stebėti, kaip kūnas reaguoja į maistą kažkokį. Taip. Kaip reaguoja tas dienas, kaip tu sportuoji, tai ar tu nori iš savo gyvenimo maksimum naudos efektyvumo. Ar tu nori taip slinkti tiesiog ir galvoti, tai čia man tas padės, jeigu neprisižiūrėsiu save gydytojai kažkiek išgydys, bet viskas priklauso nuo mūsų, turime tik tais kaip kitą vieną kūną, rūpinkimės jo, jo švara vidinė, išorinė švara, ir tada eisime per gyvenimą tiesiai, švietėsime ir būsime manau laimingi, kas yra svarbiausia. Taip, pačiai pabaigai savo pašnekovams užduodu klausimus, tai dabar įsivaizduok yra situacija, yra mergaitė ir berniukas, jų atmintis yra visiškai ištrinta, jie, kaip pasakyti, yra laisvi, toks kaip tam tikras vanduo. Ir esi tu tas žmogus, kuris kažką jiems pasakysi, realiai, ką tu jiems pasakysi, taip jie nuės gyvenime, realiai. Realiai tu esi jų tam tikra tokia, kaip pasakyti, rodiklė. Ir ką tu tiems vaikams pasakytum, parodytum? Su pirma, sakyčiau, kad turėkite savo nuomonę, bet kokiu klausimu. Nieko netikėkite aklai, rūpinkite savimi, savo kūno, minčių švarą, savo sveikatą, užsimkite kažkokiu sportu, fizinio aktyvumu, nes dauguma sėdi. Ir kas svarbiausia, atraskite mylimą veiklą, būkite kūrybingi ir džiaukitės, mėgaukitės gyvenimu, išnaudokite kiekvieną progą, kurią turite, nes... Svarbiausia, ką mes renkame, tai momentai gyvenime yra kažkokia patirtis. Tai va, taip man skaičiu. Taip. Ir
Pačiai pabaigai tas Paulius ir kuo šiuo metu tu prisidedi prie žemės gerovės. Ir aš nekalbu grinai ten apie kažką tam tikrą ekologiją, galbūt savo veiklą, savo darbų ir taip toliau. Prie žemės gerovės tai. Prisidedu, tai vien kad propaguoju šią mitybą, šį visą judėjimą ir ne tik pats propaguoju, bet padedu žmonėms sudarant planus atsisakyti gyvūninių produktų, kurie mažiau ekologiški, bei taipogi skatinu žmonės gyventi ekologiškiau vien pirmus, pirmą per mitybą, per įpročius ir plastiką irgi kiek įmanoma mažinu savo vartojimą. Galbūt manau per šitą. Smagu. Ir pačiai pabaigai nuo savo remėjų norėčiau dovanėlių tam tikrų duoti, tai šiaip mėgsti skaityti, klausyti knygas? Skaityti labiau, tai šiandien tiesiog noriu padovanoti nuo savo vieno iš rėmėjų, tai audioteka.lt audio nemokamą knygą, tai jau galėsi paklausyti, pasieškoti. Ir nuo kitų rėmėjų žaliosios dėžutės tam tikrų sveikų produktų, tai iš tikrųjų manau, kad savo galai susiję. Taip, pažįstamas. Rimtai? Wow, tai faina, va gausi šiek tiek skanėsto tam tikrų produktų ir galėsi įvertinti, iš tikrųjų, va prašau. Ir ką, tiesiog noriu padėkoti, kad atvykai į studiją ir iš tikrųjų palinkėsiu tai dviejų dalykų, nes visada du dalykus palinkiu, tai vienas kaip visada yra sveikata. Kodėl sveikata, nu tai realiai ir taip aišku, kad be sveikatos nenuveiktum to, ką jau esi nuveikęs ir be sveikatos nenuveiksi to, ką dar gali nuveikti, įkvėpti, surasti ir atrasti. O antras dalykas, tai realiai džiugu dar vieną bendramintį surasti, kuris susiminėja tą pačią mintybą kaip ir aš, propaguoja, kaip pasakyti, neišaukština, ta prasme, kad tai yra vienintelis, kaip pasakyti, kelias. Nes kelių yra be galo ir mes patys juos atrandam. Tiesiog aš tau palinkėsiu judėti tuo pačiu keliu, sutikti žmonės, kurie nori tavęs klausytis, nori būti išgirsti tam tikrą informaciją, kad tu būtum tas žmogus, kuris pasakys tą informaciją, parodys kelią, patars ir pasakys, nu, va taip galima, yra ir šitas variantas. Tai tiesiog ačiū, kad atvykai. Nu, tai va, toks pokalbis.